Na kągi, jau matau, kad be ne pusė mūsų suplanuotų pašnekovų ir klausytojų susirinko, tai galbūt pradėsime. Sveiki visi, karantino metu jau ketvirtą kartą sveikinuosi su jumis visais susirinkusiais Lima online pokalbių klube, kur mes kalbamės apie esamą rinkos situaciją, dalinamės sėkmės pavyzdžiais ir kartu ieškome sprendimų, kaip galime padėti marketingo sektoriui lengviau išsilaikyti. Nežinantiems arba pirmą kartą prisijungusiems prie mūsų pokalbio klubą norėčiau priminti, kad Lietuvos marketingo asociacija yra viena didžiausių verslo asociacijų Lietuvoje, vienijanti daugiau nei 1000 narių. Lima taip pat atstovauja marketingą ir Lietuvoje, ir Lietuva Europoje, organizuoja tarptautinius sertifikavimo kursus, rengia daugiau nei 80 seminarų visose didžiuosiuose Lietuvos miestuose, tiek Vilniuje, tiek Kaune, tiek Klaipėdoje, tiek Šiauliuose. Taip pat rengiame konferencijas, rengiame tyrimus ir kitus projektus, bei prisidedame prie daugybės iniciatyvų. Kviečiame prisijungti ir jūs. Na, o šios krizės metu Lima siekia dar labiau prisidėti motivaciją, paramą ir aktualių žinių dalyjimus, bei tai palaikyti marketingo ir viso verslo bendruomenę. Visą balandžio mėnesį mes kūrėme aktualų turinį įvairiomis formomis ir kviečiame dalyvauti nemokamai. Tuo pačiu dėkojame visiems mūsų pranešėjams ir šiandienos dalyviams, kurie sutinka su mumis dalinti savo sukauptą patirtimį ir išvalgomis neatlygintinai. Tad norime padėti ir kitiems. Todėl, jei jums Lima turinys patiko ir buvo naudingas, labai prašome prisidėti prie iniciatyvos Laikykitės medikai. Rekvizitais be abejonės mes pasidalinsime komentaruose, nes jų kartu mes esame daug stipresni. Tiesa? Taigi, šio Lima pokalbio klubo tema šiandieną yra koks marketingo vaidmuo krizės metu. Šiandien bandysime aptarti esminės kryptis ir temas, kaip marketingas gali atnešti didžiausią vertę organizacijai krizės metu, koks turėtų būti marketingo vaidmuo verslo strateginiuose pokyčiuose, kokie marketingo sprendimai buvo priimti krizės metu, kokie pokyčiai vyksta marketingo komandose, kas vyksta su prekės ženklų komunikacija ir kaip jį keičiasi, bei kaip keičiasi smagiausiai dalis marketingo biudžetai. Na, o dabar norėčiau pristatyti mūsų šio vakaro pašnekovus. Taigi, su mumis Linas Šiautkulis, BPN Lietuva vadovas, Lima valdybos pirmininkas. Linai, sveikas. Sveiki visi. Taip pat su mumis šiandieną yra Andrius Grigorjevas, tikrai puikiai visiems pažįstamas, Synthesis consulting partneris ir strategas. Sveikas, Andrius. Sveiki. Labai džiaugiuosi, kad prie mūsų prisijungė Mantas Velykis, agentūros Truth kūrybos vadovas. Sveikas, Mantai. Labas. Na ir last but not least, Lukas Ila, CTB vadovas. Sveikas, Lukai. Taip. Na ir šiandien su jumis būsiu aš, Andrius Milnavičius, Lietuvos marketingo asociacijos valdybos narys bei Baltic Sandbox verslo plėtros vadovas. Taigi, galbūt pradėkime nuo tokių apšildančių klausimų, kadangi mes šiandien jų turime labai daug, tai galbūt kaip jaučiate šiandien? Andriau, kokiomis nuotaikomis gyvenate jūs tamsta pats ir galbūt kokiomis nuotaikomis gyvena jūsų agentūra? Tai čia turbūt nieko originalaus nepasakysiu. Atrodo, kad dabar tai yra pats darbymetis. Darbų turim daugiau negu įprastai ir sunku viską suspėti. Tik tai aišku, jaučiamas vis didesnis, kaip sakant, daugiau pokalbių nukrypsta į tą pusę, kad tai dabar mes susitvarkom, pasidarom visus dalykus ateinančiam mėnesiui, dviem mėnesiams. Ir kas tada, kaip atrodys rinka, kaip atrodys mūsų klientai, kaip atrodys vartotojai, kaip mums reikia pasiruošti ateinantiems metams dviems, tai mes vis dar taip paprasčiausiu būdu neišbridome iš tokių šiandieninių projektų, kurie vis dar vyksta ir kurie yra apie dienišius kelis mėnesius, bet labai akivaizdžiai horizonte prasidėjo pokalbis, kad dabar reikės kažkaip tai apaugti šarvais ir išžiemoti ir tada kokia yra mūsų ta žiemojimo strategija. Tai daug pokalbių yra apie tai ir turbūt tik tai tie, kad kol kas jiems daugelį organizacijų dar vis dar nelieka laiko. Reiškia, reikia kažkaip tai pakreipti mūsų pasiūlymus vertės, reikia padaryti kažką per artinį iki laikotarpį, reikia geriau išspręsti kliento problemas. Tai vis dar visi gyvena toje rutinoje, bet tas pokalbis truputį jau susikristalizavo, aiškus yra klausimai, kuriuos reikia atsakyti. Ir manau, kad ateinantis koksai ketvirtis bus tik labai smarkiai vien išskirtinai apie darbą krizės metu ir pasiruošimą tai krizai ir ten numatymą veiksmų, kurie padės mums
kaip sakant, išlindus iš krizinės situacijos jau arba eiti į kitas strategines rinkas, arba kažką pasimti daugiau negu turėjome, nu, arba blogiausiu atveju nepranykti iš žemėlapio. Yra daug ir tokių atvejų. Supratau, Linai, kokia tavo pozicija, kokiam nuotaikomis gyvena tavo agentūra, kokiamis nuotaikomis gyvena tavo šeima. Visi kalba apie tą pokyčių kreivį, kurią mes čia taip jau, nenoriu sakyti to baisaus žodžio, bet ridenamės dabar žemyn, o iš ten jau kažkas bus matyti ridenimas į viršų. Tai mes gyvenam, nu, turbūt, kad savo klientų nuotaikomis, tai vieni mato proveržio dabar laiką, kiti bando sugaudyti inerciją viso verslo variklio ir greitai persiorientuoti. Tai paantrinsiu Andriui, kad veiklos tikrai yra daug daugiau, nes nu, per 3 savaičių laikotarpį daugelis verslų padarė transformacijas ir pokyčių tiek, kiek turbūt per 1 porą metų nebuvo padarę. Tai čia kalbame tik tais apie karantino etapą, dabar seks iš karto kitas ir jau seka, kas bus po to, apie ką galėsime daugiau pakalbėti. Be abejonės. O kaip šeimyna, kaip sekasi sugyventi, ar padeda Lianos kursai apie tai, kad ant durų galima užsigabinti tėtės ir mamos darbo laiką ir vaikai staiga išmoksta skaityti, tiesa? Taip. Tai padeda Zoom'o backgroundai. Supratau. Man tai, žinau, kad tikrai labai daug domiesi, kas vyksta vakaruose ir kokiom nuotaikom viskas gyvena, apie viską tikrai sužinai pakankamai greitai ir matai tam tikras tendencijas, kurios už vakar buvo kažkur ir pas mus dar net nepradėta kalbėti. Tai kreipiuosi į tave, tai kokiom nuotaikom tu gyveni šiandieną? Ar įsileidi tą visą informaciją, ar stengiasi jau pradėti riboti tos notifications? Taip, pas mane notifikationai taip jau seniai apriboti, bet jeigu rimčiau truputėlį, tai aš turbūt irgi pritarsiu Andriui, kad irgi dar kol kas, sakykime, taip 50-50 dirbam vieni, dar sprendžiam tokius karantininius klausimus ir tokia elementarėja higiena dar užsiema, ne, klientai. Ir ką galima matyti irgi užsienyje, ar ne, iš kitos pusės, tai akivaizdu, kad irgi labai nemažai daug darbo dedam būtent tai, kaip mes išeisim iš karantino ir ką pirmiausia sakysim ir ką darysim, na ir galų gale natūralu laukia truputėlį smukimas finansinis, tai ką darysim su tuo ir kaip keisim tiek savo darbą, kaip agentūros, tiek ką darysim su klientu projektais ir galbūt įprastais veiksmais, kurie šiais metais natūraliai tiesiog nebegali vykti, mes nebegalim tiesiog pradėti kalbėti, hei, lik niekur nieko apie vasaros išpardavimą ir panašiai, ne, nes viskas bus tiesiog kitaip, nes vasara prasidės netėjus, nebūs pavasarį ir panašiai, tai tokių daug dalykų sprendžiam. Bet šiaip tai viskas, nežinau, gana pozityviai, nuotaikos ofise geros, nesvarbu, kad virtualiai visi dirbam, bet daugiau netgi atsirado gal progų bendrauti tarpusavį, kas yra gana netikėta, organizuoti protmušius vidinius ir panašiai, ir netgi geriam daugiau negu įprastai, nežinau, čia gera. Tokias vat ir nuotaikos. Supratau, ačiū tau labai. Na, Lukai, o kokiomis nuotaikomis gyvena CTB biuras, ar galbūt net biurai, nes jūs turite biurus ir Latvijoje, ir Estijoje. Kas vyksta pas jūs? Ar turite susibėgimus? Ar, kaip man tas sako, darote ir socializingo vakarėlius? Kas vyksta pas jūs? Pas mus tai visų pirma, tai galbūt tas strategijos dėliojimas, kuris jau įvyko, tai vienas dalykas, ta trumpalaikė, kaip mes reaguojame į tuos pokyčius, nes irgi jeigu ten, sakykime, mūsų verslas jisai iš karto buvo paliestas dėl to, kad reikėjo dėlioti strategiją būtent higienos, automobilių dezinfekavimas įsivedė nauji procesai, kurių mes anksčiau neturėjom ir reikėjo užtikrinti, kad juos kuo greičiau ir sklandžiau įvedam. Tada be abejonės ilgalaikė strategija, tai kaip toliau kis žmonių kelionių poreikis, matom, kad dabar vėlgi karantino laikotarpiu tas mobilumo poreikis nėra visiškai išnykęs, bet jisai yra pasikeitęs, galbūt daugiau turime tų ilgalaikių kelionių, žmonės labiau nori turėti automobilį ilgesnį laiką prie savęs, užtikrinti, kad tik tai jis pats vienas naudojasi tuo automobiliu, na, įvairiausių papildomų tam tikrų baimės atsiranda ir kaip mes su jomis kovosime ir nesak,
faktas, kad žmonė mobilumo poreikis išliks, tik tai kokią formą ir koks bus tas poreikis. Kalbant apie vidinius kažkokius dalykus, tai be bejonės, kad tas darbas iš namų, pamatėm, kad jisai gali būti ženkliai produktyvesnis, kartais netgi negu ofise, nes pietus kažkaip dingsta, išgaruoja ir sakai, o, dingo. Ar kad ta riba tarp darbo ir laisvalaikio, jinai dabar yra labai tokia trapi ir sakykime, jeigu atsibūni darbę su kolegom ir po darbo gal jau nebesinori skambinti, tai dabar tie skambučiai ir 9 vakaro, ir 8, jie tapo tokia norma ir, o žiūrėk, darbo metu nespėjau pas tave paklausti, tai gal dabar šnektel. Tai to bendravimo tikrai yra daugiau ir ypatingai, kas smagu matyti pas mūsų komandai mobilizavimasis. Tai toksai susitelkimas, kai turi vieną priešą, tai susitelkia ir daugiau komandiškumo. Supratau. Na, labai smagu girdėti, kad komanda yra viena didelė jėga, o kalbant apie tos vakarinius pokalbius, tai bent jau aš asmeniškai šitą nesąmonę prasileidau tik tais pirmas 2 savaitės, o 3 savaitę aš tiesiog iš tikrųjų įsivedžiau darbo laiką, na, nes priešingų atveju tiesiog visą tai veda iš protėjimo, o mes to tikrai nenorime. Gerai, ačiū Jums labai visiems ir tada judėkime galbūt jau toliau, tai čia būtų galbūt dabar toks tolimesnis klausimas Andriui ir Linui. Praeitame pokalbio klube mes labai daug kalbėjome apie tai, kad ši krizė iš esmės apnuogino įmonės. Kaip Andriau ir Linai, Jūs matote, kas vyksta šiandieną Lietuvos verslo pasaulyje, kokią situaciją jaučiate ir galbūt pradėkime nuo Lino. Tai nesikartojant, sakykim, to, kas buvo minima praeituose pokalbiuose ir linksniuojama tiek profesiniai literatūra arba naujienų portaluose, tai iš esmės, jeigu taip pasižiūrėjus va, šitą 3 savaičių laikotarpį ir pasižiūrint iš tos marketingo kaip strateginės kompetencijos pusės, tai nu, mes turėjome labai gražų ir turime pavyzdį to pure marketingo, kuris orientuojasi į vertės kūrimą ir jos pristatymo vartotojam. Tokio agile marketingo, kur tu iš tikrųjų įsiklausai į vartotojų poreikius arba juos jauti pats savimi ir perorientuoji visą savo verslo modelį į tai, kad juos patenkinti. Tai kas da, ir dar iš kitos pusės, kad su šita situacija daugelis verslų susidūrė pirmą kartą. Ir aišku, neturi istorinių duomenų, tu neturi net pavyzdžių, kaip elgtis praeitų metų, tu kabinėsi už to, ko gali. Ir tas marketing driven požiūris nušlavė komercinės organizacijos, kurios turėjo užsivežusios krūvą prekių, kurias turi parduoti, jos suprato, kad tiesiog jos to negali padaryti ar dėl užkardimų, ar dėl apskritai žmonių susikoncentravimo į būtiniausių poreikių tenkinimą. Ir čia išsiskyrė vat, organizacijų elgsena. Vienos perorientavo verslą, asortimentą, paslaugas į tą trumpalaikį tikslą, ko dabar žmonėm reikia, nu, tai dezinfekcinio skysčio, priėmė prie to, kad dabar jo turime perviršį ir prašomą leidimo eksportuoti iki kaukių ir turime tokių long shotų tame tarpe ir galiu turbūt paminėti ir Luko CTB, tai CTB deliveris, kurios ilgalaikėje perspektyvoje nu, turi ir išliekamąją vertę, nes dezinfekcinio skysčio tikėtina, kad po pusmečio nereikės. Tai turime ir tokių short term gražių persiorientavimo pavyzdžių, bet kartu ir tokių long shotų, kurie tiesiog susiaktyvavo dabar, nes daugelis verslų, pavyzdžiui, 2 metus įtikinėjami ateiti online, tą padarė per 2 savaitės. Net Google Docs to forma tapo vienas populiariausių užsakymo priėmimo įrankių, net darbo inspekcija prastovų prašymus priiminėjo per Google Docs formą. Tai parodo labai gražų pavyzdį, tokį testą, kaip agile marketingas veikia ir jam pasibaigus natūralu, kad kyla klausimas, o ką daryti toliau. Ir faktas turbūt neabejotinai, kad vartotojų elgsena keisis ir jau nekalbant apie paklausos kreivę, turint duomenis dabar, kad jau trečdalis dabar čia vat, Lietuvoje yra be darbo, vieni atleisti, kiti prastovose, kiti susirgę, tai suprantama, kad jiems ir lizingų niekas neduos rudenį nusipirkti kompiuterio ar kažkokių tai paslaugų.
Tai vartotojai. Jaučiu, kad šiandien skaitėjai Mykolo Katkaus pasisakymą visiškai. Tai čia tik tais dėl nu, tų skaičių, bet ką noriu pasakyti, kad vartotojų elgsena keisis, pradžioj tikėtina, kad nu, baime keis ekonominis faktorius ir verslam nu, iš tikrųjų atsiras klausimas, iš tikrųjų, nu, iš esmės verslas turi savo dabar jau užduoti klausimą, ar jo turimos dabar paslaugos, prekės ir vertė, kurią jis kuria vartotojui, ras vietą taupančio vartotojo galvoje. Ir turėjome dabar... Čia svarbi tendencija. Čia svarbi tendencija. Andriau, galbūt galėčiau kreiptis į tave. Na, apnuogintos įmonės, tikrai Valinas gerai paminėjo, yra marketing driven kompanijos, kurios kaip ir tikrai, na, bent jau neatrodo, kad baisiai skausmingai įvedė pokyčius. O kas įvyko su kompanijom, kurios nebuvo marketing driven ir buvo ganėtinai standartiniai verslai? Tai sunku pasakyti, ne tiek... Šiaip turbūt pirmą pastabą, nuo ko prasidėjo mūsų pokalbis, aš įsigyčiau, kuo skiriasi mūsų situacija, turbūt 2020 metais, nuo to, kaip galėjo būti prieš 5 metus, kad bendraja prasme, modernaus verslo mentalitetas yra gerokai toliau pažengęs. Turint omeny, kaip pozityviai žvelgiama, kaip ieškoma sprendimų, kaip nenuleidžia, nu, tiesiog verslai būna nenuleidžia rankų ir apskritai imasi kalbėti, ką mes šitoje situacijoje galim padaryti, ko tikrai įsivaizduočiau... prieš tai būsios krizės atžvilgiu prieš 5-7 metus, tai net nebūtų prasidėjęs toksai nei altruistinis pokalbis, ką mes galim padaryti, jeigu negalim verslą daryti, arba kaip mes galim keisti savo verslą. Tai dabar yra žymiai lankstesnis požiūris, bet kurios rytyje turbūt. Manau, kad čia su šita situacija yra daug... Prasme, kad mes nekalbam ir nežinom ir nesimato tų visų atvejų, kur yra verslai, kurių vertės kūrimas priklauso nuo fizinio žmonių interakcijos. Tai reiškia, aš kažką turiu paimti, daiktus nunešti, su kitu žmogum padaryti ir jeigu jie negali, pavyzdžiui, gamykloje vykdyti veiklos, arba negali fiziškai tų interakcijų atlikti, nu, tai kas, tu turi savo turi, pasakykime, operatyvinį tą sforsą, tai žmonės, kurie ateina, dirba fizinį darbą, tu jas pasini prie namuose, nu, jas pusė iš jų sėdi namuose, tu jiems suveži kompus, jas tais kompais, nu, kas jas prečytų, nepildo, jie verslo idėjų negeneruoja, jie tau kampanijos žinutės nesusidarys. Tu neturi kaip jų netgi trumpalaikių ir laikotarpių kažkaip prasmingai įdarbinti toj kompetencijų srity ir toj sferoj, kur tai dar būtų prasminga. Tai aš tikrai manau, kad tokių atvejų yra žiauriai daug. Tiesiog, nu, mes apie juos nekalbam, mes pakalbam, kiek milijonų kas iš savo susikraustos, ten turi iš savo gero cash flow galėjo kažkur paukoti, kas turi visiškai digital first organizacijos, kurios labai lengvai gali ir naviguoti per savaitę pasileisti visiškai kitą vertės kūrimo mechanizmą, pasidaryti e-komerciją ir toliau žiūrėti, kaip vyksta reaguoti į rinką. Tai su šitais pavyzdžiais viskas aišku, manos, kad mūsų ta visa sugretinėlė bus gerai viskas. O ko mes nematom nei social media, nei aptarimuose, tai visų kitų tokių produktinių, klasikinių, industrijų, nežinai, nuo fizinio darbo priklausomų sričių, kur nei vadovai yra įpratę pasisakyti, nei darbuotojai tu išgirsi, nei kažkur sėdi. Ir turbūt, bent jau negaliu čia pavadinimai sakyti, bet yra kur daug tikrai blogų dalykų darosi. Blogų dalykų darosi, ta prasme, kad ir žmonės negali dirbti tokią struktūrą remote. Tai čia mes va, susijungiam ir atsveikinam visus prisijungusius, bet yra, nu, kur žmonės su kompu negali dirbti vienas dalykas, kur darbuotojai negali priimti sprendimų, nes organizacija yra milžiniška ir aš tiesiog, jeigu man vadovas nepasako, tai aš nieko nedarau. Tai čia, manau, nei vienam webinarė, nei niekur kitur tokių dalykų niekas neaptarnėjo ir ta tokia pas mus šešėlis tikrasis Lietuvos, kas ten verda ir taip toliau, galim tik tai vat, iš tokių antrinių šaltinių išgirsti. Tai manau, kad ten nieko nevyksta, niekas neturi naujo verslo modelio, niekas jam nepadeda ir panašiai. Tai aš tiesiog... Norėjau ir aplikuoti. Taip. Jo, kad tai matyt, kad jiems naujo verslo modelio dabar ir nereikia. Jei, nu, tikėks, mes turi pakankamai pinigų srautų arba valstybės dotacijų, kurios galbūt pasieks juos išgyventi šitą apribojimų laikotarpį. Man didesnis klausimas kyla, ką darys šitos organizacijos, kai jos galės grįžti į gamyklas ir vėl dirbti. Nes čia turbūt toks pagrindinis klausimas. Tai vat,
Nežinau, aš dar turiu eterio ar jau perleisti? Linai, visas tavo eteris, sąskaitėlė, mes tikrai. Nu, man tiesiog, vat, dėl to klausimo, kad kai galvau, kaip apibendrinti, kokį atsakymą iš tikrųjų turi rasti, nu, tai vat, ar nes faktas, kad tiek visko, kiek buvo iki šiol, nu, nereikės, kalbant apie prekės paslaugas ir viskas. Ir čia, vat, jeigu tu atsakai į šitą klausimą, kad tu turi savo vertę vartotojo galvoje taupančio, tai viskas su tavimi okay. Nu, tai tu tiesiog turėsi būti efektyvesnis negu tavo konkurentas vertės grandinėje. Nes sunkiau yra vat, verslam, kurie nu, neberas vietos taupančio galvoje. Ir nu, čia dar vienas momentas, kurį nešiu gal į diskusiją, tai vat, mes visi dabar turėjome marketplace'ų testą. Stres testą, vadinkime, kai išsiplėsiu, tai reiškia, kad organizacijos turėjo e-commerce, neturėjo jos visos arba po vienu, po kitų skydų lindo tiek į pigų LT ir kategorijos plėtėsi. Visa maisto kategorija turėjo irgi tokį patį kategorijų plėtrą, dėka tam tikrą prasme nediferencijuojamų karantino apribojimų, nes tu keptuvę maksimui gali nusipirkti, o šalia esančiai parduotuvytei, kuri tik tuo užsiema, to nebegali padaryti. Tai tą patį patyrė visi restoranai. Ar ne, ir, pavyzdžiui, prabangus restoranai, kurių dienos pietus kainuoja 16 eurų, bando per voltą prastuminėti su tą pačią kainą. Renginių visa kategorija persikelia į marketplace. Pasižiūrėkit, kiek online yra renginių ir tu pabandyk dabar be visų prabangos atributų vietos networkingo parduoti tą renginį už tą kainą, kurią tu galėjai parduoti, kai jisai buvo fizinis renginys. Tai čia vat visiems yra stres testas, karantinas dings, bet esmė, kad taupančio vartotojo galvoje bus tik vertė už pinigus ir vat tie prabangos atributai, jie vat ir bus dingę. Tai vat kaip verslam vat po šito stres testo įsivertinti, ar tame pagreitėjusiame marketplace'ų pasaulyje jie turės vietą, nu čia vat labai įdomu, kaip jiems seksis. Tai tu, Linai, kaip tik užvedėjai turbūt mūsų ant tokio konstruktyvesnio pokalbio. Tai yra kokie rinkodaros turbūt veiksmai ir tiek pasirašymo, tiek susijęs su šią dieną. Tai čia galima būtų pradėti ir netgi rinkodaros apibrėžinėti vaidmenį, kuo turėtume užsiimti, kuriuose vietose mūsų turėtų būti sukoncentruoti darbai ir panašiai. Tai aš nežinau, čia turbūt, Andriu. Galėsim gal grįžti, gal vėliau, aš nežinau, Andriu, kaip. Jūs vyrai visiškai keliaujate pagal mano scenarijų, tai tiesiog aš jūsų net ir nestabdžiau. Nes aš dar tiesiog, vat, baigiant tą krizės temą karantino, po to galvojant, kaip išlipti, nu, vat, ką aš matau, kad visi dar bando su ta pačia jėga mažesnė, didesnė pramušti tą pačią karantino sieną. Nu, kalbu apie tai, kad kabinasi į bet ką, nepaisant to, kad vartotojų poreikiai yra susiaurėję iki minimumo. Ir ko dabar labiausiai trūksta, čia yra agentūrų sektoriui, ta prasme, tiek turinio tyrimų, kad dabar laikas investuoti į įvaizdį, pasakykite tai tam vat gamyklos vadovui uždarytos, kad dabar yra laikas atpigęs TV eteris, nu dar nemačiau aš per dešimtmetį tiek turinio sukoncentruoto. Tai ta prasme, ir tada nukyšo agentūrų ausis, kad jos nori būti naudingos ir dabar va dar kabintis ir bent jau paimti tą paskutinį eurą iki ateistas štilis. Tai ko labiausiai norėčiau, kad nu, mes pagaliau ir marketingas, ir verslai susitaikytų ir žiūrėtumėm į šitą situaciją kaip į naują ekonomikos ciklo pradžią. Ir nebebus taip, kaip buvo, nebeištemsitų savo panelų su tuo, ką tu darėjai prieš tai, su tais pačiais produktais, asortimentu ir taip toliau. Tai čia va toks turbūt nu, va, lūžio taškas, kurį greičiau pasiekusios organizacijos gali blaiviau mąstyti, kokia jų bus vieta rudenį arba po metų. Jo, čia labai pritariu, kad daug kas neperžiūrė kainodaras vertės pasiūlymo, išeina su tuo pačiu, tik tai dar paskutinis mūsų pragonas. Užpilam, kiek galim, dar komunikacijos pabandom prastumti, kiek prastumsim, tada pagalvosim. Reputaciją pasikeliam. Na, norėčiau į pokalbį įtraukti Mantą, nes čia buvo paliestos agentūros. Ne tai, kad man tai turi atsakyti už visas agentūros, kurios bando, cituoju, ištraukti paskutinį eurą, bet tai... Kas nebando? Suprantu, bet na, jeigu tai pasižiūrėtume, na gerai. Visi sutinkame, kad komercija šiek tiek neteko prasmės, nes jinai va, tai ir vis dar daužosi į tą sieną, o ką rekomenduojate jūs, ar apie ką jūs kalbate su savo klientais ir kokius galbūt pasiūlymus jūs jiem duodate ir nekalbėkime dabar apie sprendimų priėmimą, bet vat, kokie yra mechanizmai galbūt sukurti vertę?
Galbūt pagrindinis dalykas, bent jau su keliais didžiais, su kuo šnekam, tai būtent galbūt didelis dėmesys dar yra peržiūrėti savo paslaugų krepšelį ir ką mes duodam žmonėm ir tikrai viskas, ką dabar duodam, bus aktualu vėliau. Ne? Tai aišku, džiaugiamės, kad turim tokį sveiką krepšį klientų, kurių beveik nei vienas neužsidarė per karantiną. Tai, valio. Bet iš tikrųjų, jo, daugiausia dėmesio, vat, ką vaikinai prieš tai ir minėjo, ne, tu dabar turi pradėti labiausiai galvoti, tai o ką tu siūlysi, nes tai, ką dabar siūlai, nu, bus tiesiog nebeaktualu, tai daug dėmesio tam. Aišku, nemažai ir to bandymo visgi patraukti žmonės atgal pas save po karantino kažkokiais tai įdomesniais veiksmais, pažadais ir pasiūlymais ir panašiai. Tai čia, nu, neišvengiama bus, nes reikės kažkaip tai susilyginti tas pinigų eilutes bent kažkiek tai, ką praradai per visą šitą karantiną, ne? Bet jo, daugiausia galbūt šitam reikalui skiriama dėmesio. Aišku, nu, tai ta prasme, čia, ką Linas užsiminė apie tos ausis kyšančias ir įvaizdžius visokius, šiaip tai taip, ir šitą mes siūlom, ir beje, su kai kuriais klientais mums tikrai dabar yra labai geras metas, nes, nu, tarkim, ta pati Telia, ne, kurios produktai dabar yra pats karštymetis yra naudojimo, tai mums nieko nėra geriau kaip šitą karantino krizę, kaip įvaizdį savo dar tik tai stiprinti, ne, ir sakyti, kad žiūrėkit, be mūsų įdomiau, tai gyvenimas tikrai nebus. Jo, puikiai šitas dalykas buvo įtvirtintas. Lukai, kokia būtų tavo pozicija? Gal toksai vienas remarkas, nu, Apple tai savo naujo telefono modelio launcho nenukėlė, dabar ne per seniausiai irgi paleido, tai aš gal sakyčiau, kad pritarčiau apskritai visoms pusėms, kur aš sakyčiau, kad man galbūt apskritai visa ta situacija, ką parodė, tai pakankamai nustebino, kiek Lietuvoje yra daug įmonių, kur darbas, nu, vat, ir net ir tokie atrodo inovatyvūs verslai, bet darbas iš namų buvo neįsivaizduojamas ir neturėjo reikalingos infrastruktūros. Kalbant apie vartotojų vertės sukūrimą, tai, sakykime, iš CTB pusės, tai ką pirmiausia mes ir pamatėm, kad numeris vienas dalykas, kad žmonėm yra reikalinga užtikrinti tą saugumą, kad žmogus, vartotojas jaustųsi saugiai važiuodamas į TV automobilių ir kad tai iš tikrųjų būtų saugu. Tai numeris vienas, ką mes padarėm, tai išdėliojom dezinfekcinius skysčius ar ne, ir pirštinės, tai gal šiek tiek jau per ilgus metus galvojom, kad vartotojų mentalitetas yra pasikeitęs jau nuo tų oranžinių dviračių. Ir kažkaip tikėjomės, kad tie dezinfekciniai skysčiai taip greitai nedings iš mūsų automobilių, bet pamatėm, kad tai buvo irgi mūsų indėlis į bendrą kovą su virusu, tai irgi toks įdomus, jeigu fun fact, iš tūkstančių išdalinamų buteliukų dezinfekcinio skysčio mūsų automobiliuose apie 8 max yra nuperkami. Nu, mes esam įdėję tą buteliuką ir sakom, kad jeigu tau jau tikrai reikia, nu, tai būk žmogus, padenk tas mūsų išlaidas ir susimokėk už dezinfekcinį buteliuką. Tai vat tokių žmonių su sąžinę kol kas tik tai iš 1008 nebuvo, nors, sakykime, mūsų vartotojas yra tikrai inovatyvesnis negu kad šiaip turbūt vidurkis ar ne Lietuva. Čia tiek laiko jūs kovojate su atsakingu vairavimu, blaiviam, ir kas galėjo pagalvoti, kad ateis laikas, kai CTB automobiliuose galėsi pats rasti alkoholio, žinai, gal. Nu, čia jau toks, čia. Jo, juodas. Aš tai gal dar irgi, Luka, papildyt norėčiau apie tą Apple launchą. Tai launchą, bet irgi siūlo atkreipti dėmesį, kokiu wordingu yra launchintas telefonas. Ir už kokią kainą. Matau, kad Apple'as pasako, žiūrėkit, už mažesnę kainą. Ta prasme, čia yra neįtikėtina. Pirmas dalykas, ką tu matai dabar Apple puslapį, yra lots to love, less to spend. Ta prasme, mind blowing. Sako iPhone'as, išės mažiau. Nu, tai irgi apie tą pokytį tikrai, man atrodo, labai daug šneka. Bet tuos Apple tam pro kompiuterių yra tukų su 600 dolerių vis tiek paleido. Na, visą... Tyliai, taip kažkur užduka reikia.
Visą šitą geriausia simbolizuoja Apple akcijų biržoje kainos esančios ir kilimo kreivę. Tai galbūt panašu, kad jie visai gal ir veikia. Veikia. Tai va, tai pabandant grįžti prie tos temos, tai dezinfekcinis ar ne užtikrinimas, kad galėtum saugiai keliauti su CTB. Kitas dalykas, prisitaikymas prie vartotojo kelionių, tai irgi, sakykime, mano nuomonė, kad galima buvo pasirinkti du kelius, tai galima buvo sakyti, ne, vis tiek vartotojui pušinam trumpas keliones ir tegul jisai važiuoja, bet nugalėjo tas toksai tikrai šaltas dušas, kur sakom, žiūrėkim, pasikeitė vartotojo poreikis, jisai nori kitokių kelionių, prisitaikom, nes poreikis judėti, kaip ir minėjau, nedingo. Ir tada vėlgi geras pyris į užpakalį launčinti kitas paslaugas, kurios ilgą laiką buvo mūsų strategijoje ir dėliojamos, bet vis, ai, nu, gal dabar biškį čia fokusuojamės, tai kur mus pašeipino, tai kad praradom galimybę paleisti CTB carpoolingo funkcionalumą, tai kad keli žmonės gali keliauti vienu CTB automobiliu ir net nepažinodami vienas kito, jeigu važiuoja iš taško A, iš to paties taško į tą pačią kryptimį ir galėtų kartu splitintis keliones, tai matėm, kad nu, tokio produkto čia dienai rinkoje nereikia. Klausimas, kad artimiausių metų jis iš tikrųjų bus reikalingas ir kada dings pas vartotojų tos baimės. Kitas dalykas – delivery paslauga, kuri irgi pamatėm, kad e-komercijos pardavimai iš tikrųjų auga ir didžioji dalis kurierinių įmonių mato išaugusią paklausą 300% ir nespėja tvarkytis, o tokioje mažoje šalyje kaip Lietuva ir turint bent jau tris didžiuosius miestus – Vilnius, Kaunas ir Klaipėda, aš tikiu, kad tikrai galima paleisti normalią same day delivery paslaugą ir tikrai mes čia ją galim turėti ir nereikia būti FedEx ar UPS ar Amazon Prime, kad tą padaryti. Manau, kad niekas čia nebejoja, iškalbingi yra Barboros naujų darbuotojų prieimimo skaičiai, tai čia visi gali rekvizituose pasižiūrėti. Na, bet dabar norėčiau galbūt grąžinti prie mūsų tokios kaip ir strateginės temos, tai Andriau, galbūt norėčiau kreiptis į tave, tai tiesiog absoliutinant tu šiek tiek palėtėjai apie tai, kad ne visos organizacijos gali šiandieną leisti darbuotojams prieiminėti sprendimus ir, na, visokių mes turime ir senamadiškų, ir naujoviškų būdų, kai kur galima šnekėti, kitur negalima. Kaip tu manai, tai vis dėlto, koks iš tikrųjų yra šiandieną marketingo vaidmuo krizės valdyme įmonėse? Tai tiesiog šiandien pasikalbėkime apie tai, kas yra dabar, ir tada galbūt pasižiūrėsime, kaip jisai galėtų veikti ir turėtų būti. Jo, tai turbūt jo, krizės valdyme ir po krizinio pasiruošinė, turbūt čia toksai, tas, kai sakom krizės valdymas, tai labai implikuoja, kad pasibaigs ir viskas sugrįš į savo vietas. Tai turbūt situacija šiek tiek kitokia. Aš gal pabandysiu perimti tada ekraną. Turiu vieną skaidrą arba dvi užmesti. Tikrai taip. Mums visiems ir... Taip, tai... Turėtų jau matome. Puikiai matosi, tik tais gal full screen. Ai va, full screen'as, puikiai. Tai čia gal... Taip, akivaizdžiai galima... Energi pratesti, kur mūsų tiek Lukas minėjo, tiek Linas, kad turbūt kas bus, kas yra svarbu, tai atrasti, ko rinkodarai ypatingai svarbu atrasti tos fokusas rytis. Tai pirmiausia yra susiję su tokia, kaip pasakyti, asmeniniu ego ir asmeniniu ambicija, kad tikrai teks atsisakyti tam tikrų dalykų, kurie yra mano tiesioginis darbas, su kuo aš dirbu ir ką kasdien užsijėmu, galbūt dabar nebereikės man dviejų metinių įvaizdinių kampanijų, galbūt užsiminęs kažko kitu. Tai pirmiausia, kas atsinko organizacijoje ir susivokti, kuriuos dalykus yra prasminga tęsti ir kuriuos mes turim palaikyti arba labiau sukoncentruotis ir kurių mes tikrai turėsime atsisakyti. Tai vienas iš pirmųjų turbūt darbų, kas iš pokyčių perspektyvos atsinka ir kur rinkodarai ypatingai gali tapti sunku, kaip sakant, išvalyti savo lauką, pasakant, iš šitų dalykų mes negalim tęsti per artimiausius turbūt metus ar du, bet turime dvigubai tiek jėgų skirti kažkam kitam. Tai pirmiausia yra, ta rolė yra surasti tas fokusos rytis ir žinoti tiksliai, ko mes nepadarysim, nes daryti tiek pat, kiek darėm anksčiau, mes negalėsim. Aiškis, iš visų, iš mūsų, pavyzdžiui, 18 kompanijų įlūčių turi likti tikriausiai 6, bet gal joms daugiau skiriam investicijų. Iš mūsų 3 projektų tikriausiai gali likti tik tai vienas, bet mes jį pradėsim laikyti strateginiu, nes jeigu manoma, kad jis atlaikys tų 2 metų, pavyzdžiui, 3 metų spaudimą.
Tai fokusas turbūt vienas pradinių, atsisakyti, ko nereikia, sufokusuoti visiškai kritinius dalykus. Tada antroji turbūt, kas yra geroji žinia, ir čia mano Mantas gal man paantrins. Reikia, nu, čia yra gera proga įvesti didesnę toleranciją riziko organizacijai. Nes bet kur atveju daugelis įmonių tikrai neturės ką prarasti. Ir čia praktiškai gali sugrįžti paskutinius 3 metus į visų agentūros siūlytų kompanijų ir eiti per visas B versijas, kurias atmetė. Kur sakė, ne, šitą labai faina, bet mums per drąsu. Tai visos šitos dabar gali eiti trasą tikrai, nes bet kur atveju... jo, Linai. O gal dar su nuolaida? Ne, nu tiesiog pritariu, kad dabar du akcininkai jau prarastus metus laiko šiuos ir bet kokiu atveju eksperimento metas yra žiauriai geras ir galėsim visada pakišti taip po COVID-19, jeigu nepaisi. Taip. Nes nėra labai ką sugriauti. Tai jo, čia atsiranda, pavyzdžiui, biznio modelis, kad agentūros gali stumdyti B versijas, galbūt su pigiau ir tada savo gal peržiūrim, ką jis ten siūlėte. Štai sako, gal už konceptą nereikės mokėti ir panašiai. Tai jokais, bet iš tikrųjų principas yra universalus per visas krizės. Tai buvo ar per bet kokį verslą, kuris nėra su didžiausiu market share'u rinkoje, jis vis kartu automatiškai turi savo pakelti rizikos toleranciją. Tai yra tiek susijęs su bandymais padaryti kažką naują, tiek susijęs su komunikaciniam žinutėm ir su prekės ženklo išėjimui. Dabar kitas, turbūt, trečioja dalis, tai ką, ir kur aš matau netgi organizacijos, dabar rinkodara labai pradeda drivinti tokius dalykus, reiškia vesti jos priekį, čia net neturiu lietuviško žodžio, yra responsiveness, tai sumažinti, sutrumpinti ciklus, per kiek laiko priimam sprendimo organizacijoje, kaip mes greitai gaunam iš išorės duomenys, jos panaudojam, priimam sprendimą, sudarom darbinę grupę ir su jie pradedam važiuoti priekį gyvenimą. Reiškia, jau anksčiau mus reikdavo laukti pusmetinio susitikimo su vadovais, kur vadinama leadershipo komandai pristato kažkokį projektą arba matymą arba tam tikras išvalgas ir viziją. Nu, tai dabar tai yra iš esmės 2 savaitinis procesas. Ir kas 2 savaitės, tu per 2 savaitės gali visą tai išdirbti, pristatyti, validuotis ir judėti į priekį. Ir labai dažnai dabar matau, kad rinkodara gali šitos dalykus paimti savo rankas, sustatyti tą procesą ir trumpinti visur, katinti tą korporatyvinį dažniausiai ciklą, kuris yra toksai, nu dabar yra tikrai netinkamas šiam laikotarpiui. Ir kadangi pradėjom nuo to fokusavimas, turbūt paskutinė dalis yra bendradarbiavimo aspektas, tai ką jis reiškia, kad jeigu aš tik rūpinausi iki šiol tik kampanijomis ir mano kaip rinkodaros vadovo, rinkodaros specialisto vaidmuo buvo tik paleisti kampaniją, tai turbūt man yra prastos dienos ateina, nes daug kampanijų mes tiek nebedarysim. Ir jeigu aš neturiu jokio sąlyčio taško su produkto komanda, paslaugos komanda, su business developmentu, su pardavimais, negaliu padėti geriau dirbti, kad ir prie visos pardaviminės strategijos, verslo plėtros, negaliu perkelti savo resursų ir padėti prie naujų pasiūlymų ruošimo, jeigu aš negaliu geriau suteikti išvalgų apie rinką, jos pokyčius, kitus dalykus produktiniai komandai, tai tikriausiai reikės po kurio laiko kalbėtis apie kiek aš esu reikalingas organizacijai, nes bus įmonių įstaigų organizacijų, kurios tikrai rinkodaros biudžetus, kadangi yra lengviausiai nukertami, juos ir kirs. Jeigu visur kitur mes negalim taip lengvai manipuliuoti biudžetais, tai rinkodara tai viena iš sričių, kurio paprasčiausiai langelius išimti, Excel'yje išbraukti ir viskas, biudžetas done, su optimizavom. Tai dėl to tas bendradarbiavimo aspektas tampa labai, nu, ypatingai svarbus. Ir iš tokių darbų pusės, kas į tokią nusileidžiam praktinę pusę, tai kas dabar turėtų vykti ir apie ką turėtų būti rinkodaros būti prioritetai. Pirmas yra market intelligence dalis ir apie tai numatyti, kokio ekonominio jautrumo segmentai egzistuoja mūsų kategorijai. Tai reiškia, kokia proporcija žmonių, kurie visiškai katins mūsų kategoriją ir jos atsisakys, kokia proporcija žmonių laikys tai prabangos prekė, tik tai leis savo kartais, kokia proporcija vis dar nespaus stabdžio ir vartos panašių dažnių kaip anksčiau ir koks yra mūsų dabartinio segmento dydis, įsivertimas, kas iš mūsų tikėtina iš tų klientų segmentų liks mumis. Tai yra pats pirmas blaiviausias įmanomas būdas, tai perkratyti savo rinkos tyrimus arba performuoti jos tokių būdų, kad mes galėtume matyti ekonominį jautrumą savo dabartinėse kategorijos vartotojų. Tai yra nuo ko viskas prasidės. Ir kai mes žinome, kas mums lieka, kas nuo mūsų išeina, kas dar savo gali leisti, mes galim pradėti galvoti.
Tai bet kur atveju, ką Linas sakė, žemesnės kainos portfelio dalies vystymas, zemas, tai čia niekur nepabėgs. Ne nuolaidos, nuolatinis darbas su promo kampanijomis ir kažko, bet žemesnės portfelio dalies. Tai vat $400 iPhone'as lyginant su 1600 visiškai maksimalių parametrų, ten, nežinau, 11 iPhone Pro ar ten kažkas ar Max. Pastebiu kūrinu. Taip, yra turbūt, yra būtent tai. Tai nes šita dalis bus vežanti per ateinančius, nežinau, kelis metus. Ir vertės artikuliavimas komunikacijoje, kokie dalykai buvo nice to have ir iš tikrųjų nelabai, kaip sakant, buvo labai gražu ir faina, bet nepriversdavo klientų konvertuotis ir paimti mūsų produktą į rankas ir artikuliuoti vertę, kuri visiškai yra, kuri yra reikšminga, sugebėjo bent kartą prie savo dabartinio klientų segmentų išeiti su labai aiškia artikuliacija, kodėl mes vis dar esame aktualūs ir kokią vertę galime sukurti. Tai čia yra antra dalis. Tai čia dirbam su produktu, dirbam su verslo vystymu. Tam, kad sugebėtume pergromuliuoti, ar mes portfelyje galime išpildyti tuos atsirandančius kitus ekonominius mūsų klientų bazės poreikius. Ir tai galiausiai iš rinkodaros veiksmų, kai jau konkrečiai nuėjame į rinkodaros dalį, tai vienas kanalai žinoma yra, nes atsiveria daug labai kanalų, kanalai atpinga ir galima juos perkratyti, peržiūrėti savo kanalų strategiją, lygiai taip pat partnerystės. Yra daug, žymiai daugiau verslų, kurie turi savo kanalus ir su kuriais galim šnekėtis, nes jie bus atviresni, bet kokiam pokalbiui apie įsileisti kažką pas save, pasistatyti pas save, turėti referral programą pas save ir taip toliau. Tai čia yra didžiulis laukas, su kurio galima dirbti rinkodarą, gali lygiai taip pat vesti priekištos. Promo veiksmai vėl, ne vien kartiniai, nuo seklios testinės kampanijos, turbūt su savo žinutėmis ir savo strategijomis. Vieną dieną dalykų nepadarys, reikia galvoti ilgalaikiai perspektyvai, kaip mes vystysime savo kažkokius tai verslo pardavimų skatimo programas, kurios nėra vieną dienas. Ir tada turbūt brangiausias pats dalykas, vėl turime savo klientus, kurie su mumis tikiausiai pasiriks, kaip mes juos išlaikysime, kaip mes su jais bendrausime, kokie yra šitą retention didinimo, černo mažinimo veiksmai, kuriuos mes galime apsibrėžti. Ir tai yra trys kibirai. Pirmas yra persikratyti, ką mes žinome pagal ekonominį jautrumą, turėti labai konkrečias asumcijas, kaip mes galime dirbti su persiskirčiu savo klientų portfeliu. Tada žiūrėti, ką mes jiems siūlome, kaip galim perdaryti paslaugos kainodarą, vertės pasiūlymus pačią portfolio struktūrą. Ir tada rinkodaros veiksmai labai konkrečiai numatyti į tas atsivėrimas galimybės dėl to, kad visiems reikia draugų ir gali dalykai, kurie pinga. Mums reikia testinumo net tada, kai mes kalbame apie dealus, promo ir pardavimų skatimą. Ir tada kokiu būdu užtikrinsime, kad tuos klientus, kurie jau turime ir kurie lieka, kad jie išliktų ilgiau. Tai atrodo, taip galėtų ir atrodyti artimiausiai 4 mėnesiai apmąstymų rinkodaros skyriuje. Čia aišku, aha, prašau. Tai taip, testas, pabaigai, aš dar vieną kibirą norėjau įterpti ant foto. Okay. Tai turbūt pabaigai tai tas, kad apie ką, turbūt ilgalaikiai perspektyvoje, irgi reikia pagalvoti, kaip mūsų kategorija bus paveikta per krizę, kokį mes įsivaizduojame, kiek jinai atšoks atgal ir kiek žmonės puls po krizinių laikotarpių, tai koks gali būti potencialiai augimas. Ir tas, ką mes sakome, bus the new normal, į kokį lygį nusistovės tada, kai baigsis hype'as. Ar mes grimsime vėl žemyn dėl to, kad atsiras naujos taisyklės, atsiras nauji žaidėjai, ar mes galime kažkaip palaikyti tą visiškai bumą, iš kurio galime išlysti, susikūrė tinkamą rinkodarinę struktūrą ir, kaip sakant, laimėti tada, kai grįžime prie stabilių rinkos sąlygų ir stabilaus augimo. Tai čia tokia bendrinė diskusija, kad matyti keli žingsnius į priekį ir projektuoti, kaip mūsų kategorija gali atrodyti per tas tris tokias laikinės dimensijas. Tai baigiu skryną, užbraukti čia Linas gali grįžti su ketvirtu kibiru. Taip, Linai, koks ten ketvirtasis pas tojo kibiras buvo? Nu, aš suponuoju, kad turbūt procesus ir va, tą vertės grandinę, kaip tos paslaugos ir produktai yra pristatomi, turbūt prie antro kibiro siečiau, bet dar labai matau, kad būtent marketingo vaidmuo yra ne tik eiti per, žinai, produktus ir prekes ar paslaugas, bet ir pagalvoti, kaip tu tą darysi kitaip, efektyviau, atsižvelgiant į dabar galbūt duotą pauostyti kitokį apsipirkimo modelį online ir panašiai. Ir kaip tu darysi tai efektyviau negu konkurentai, nes pas visus, ne tik iš pasiūlos pusės turės būti į ekonominę, į value for money pasiūlymą, bet ir tu turėsi veikti su žymiai mažesniais vidiniais resursais.
Ir kas tą galės padaryti efektyviau, atras ir inovaciją, kuri leidžia sutaupyti ir vertę vartotojui. Tai nu, vat dar ir apie tai galima marketingistas tos 4 mėnesius leisti galvodamas. Ir kaip pavyzdys, kodėl tai sakau, nes, nu, pavyzdžiui, dabar daug kas labai pranašiškai žiūri į online, kad va, pagaliau atėjo lūžis, pasižiūrėkit, online'as nuneš visą mažmeną. Ir kas įdomiausia, kad iš tikrųjų dabar online, nu, kadangi turime labai daug omnichannelių savo klientų portfelį, matome, kad online'as nusproksta 3 kartus, 4 kartus. Aš nekalbu apie Barborą, kuri by itself yra dėl visų aplinkybių dabar sėkmės verslas, bet ką tai reiškia? Kad reiškia, jeigu tu fizinius taškus uždaręs, gali gauti 4 kartų paaugimą su visais lūštančiais serveriais, netobulų client servisų, understaffed call centrais ir taip toliau. Ką tai reiškia, kad kai tik atsidarys fizinės parduotuvės atgal, vartotojo preferencija vis dar yra fizinio taško. Klausimas, kokį vaidmenį mažmena turės atlikinėti va toj post-crisis fazėje? Ar tokį patį, kokį anksčiau atlikdavo? Nes tikėtina, kad daugelis pajutė transakcijos lengvumą online ir liks prie to. Bet mažmenai atsiranda erdvė, kur kurti kitokią vartotojo patirtį. Ne į transakciją orientuotą, pavyzdžiui, o į apsičiupinėjimą, touch and feel ir panašiai. Tai čia vat, tiesiog vat, tą kiberą papildant dar ir kaip tie produktai ir paslaugos bus teikiami, atsižvelgiant dar ir į suvaržytus resursus organizacijos viduje. Tai čia tie 3 centai, kuriuos dar norėjau pridėti. Man aš galiu tai, daugiau truputėlį papildyti jo. Ne, aš dar Lina noriu pakomentuoti truputėlį, kad labai teisingai pastebėjai apie tą vėl atsidarysintį retailą. Man atrodo, vėlgi ratas apsisuko, galim prie to paties Apple sugrįžti, ar ne, kodėl jie redizainino visas parduotuvės, kodėl įvedė tudėje Apple programą, ar ne, kur moko žmonės kasdieną kažką tai veikti. Parduotuvė pas jau nebėra pagrindinis taškas, kur parduoda daiktus, ar ne, irgi labai stipriai online išvystę akivaizdu ir panašiai. Tai vieta ir yra, kur apsičiupinėjai, sužinai, išmoksti, kaip galbūt priemonės tas naudoti dar kažkaip geriau ir panašiai. Tai aš manau, kad labai čia gera tema iš tikrųjų ir manau, kad vis daugiau verslų turėtų pradėti galvoti, kaip iš savo parduotuvių daryti labiau šaurumus, kur yra kažkokia inspiration dalykai ir panašiai ir tik paskui kalbėti kažką kitą, ne, tai kodėl visokia tie online verslai, direct to consumer, kasparai, kodėl atsidarnė retailą, tai ne dėl to, kad ten daugiau parduotačių žinių, bet irgi, kad žmonės apsičiupinėtų, patirtų, ką iš jūs šitas brandas nori pasakyti. Tai man atrodo, kad čia tikrai didelė tendencija bus artimiausių metų. Čia vat, Lukai, mačiau, kad Lukas norėjo. Gerai, Lukai, prašau, sorry. Aš gal Linui ir man tai irgi tas pantrinimas, kad tai yra fantastinė tas opportunity, besikeičiantis žmonių tam tikri įpročiai, ar ne, tas maistas pirkti internetu, nu daugelį buvo, ne, man reikia pieną pauostyt, bananą pačiupinėti, nes kitaip aš tai netikiu, kokį man atveš netokį, bet gal nukreipkime ir į kitą kategoriją, tai kas ypatingai man bent jau taip, kur aš susimaščiau, kad kiek iš tikrųjų daug verslų fokusuojasi į tam tikrą vieną sritį, tarkim, tie patys paimkim pavyzdį sporto klubai, kad aš turiu vat, fizinės vietas, kur žmonės ateina sportuoti, kai net ir nesant tokiai kriziniai situacijai galima buvo šalia vystyti tam tikrą papildomą verslo sritį, tai sakykime, pardavinėti subscriptionus, kaip sportuoti namie. Tai ne tik tai patenkinti tą auditoriją, kuri ieško sporto klubo ateit sportuoti, bet kuris sako, šį sporto klubo nenoriu eit, bet aš noriu sportuoti namie. Gal kažkokio equipmento nuomas, subscriptionas ir visi kita, ką dabar vėlgi tas pats impulsas jau pradeda paleidinėti. Tai manau, kad šita krizė padeda suprasti verslam, kad tą vien tik tai neužtenka turėti tam tikro vieno kažkokio verslo modelio, bet šalia tu turi turėti tam tikrus sub, kad išskaidyti savo riziką, vėlgi CTB, pavyzdžiui, mūsų koksai irgi požiūris yra, kad anksčiau buvo vien tik tai žmonių transportavimas, bet išmokę transportuoti žmonės ir turėdami paslaugą 24/7 ir 100 tūkstančių operacijų per mėnesį, mes galim visą tą know-how panaudoti ir kituose versluose. Tai jeigu žinom, kaip transportuoti žmonės, tada kaip mes galim transportuoti daiktus, tada kaip mes galim transportuoti maistą, kaip mes galim kurti kažkokias naujas transportavimo sistemas ir visi kita. Ir ilgoji perspektyvoje tai yra, manau, kad būtina verslų turėti visas šitas papildomas tokias subnišas ir subverslus, kurie galėtų veikti netgi vienas nuo kito visiškai independent. Gerai, bet aš, jo, Linai, prašau. Mhm. Nu, tiesiog man vat, artimas visiems čia turbūt sėdintėm Volto pavyzdys, kai maistas tapo nu, commodity, kalbant apie pietus,
Ir va čia, kai viskas vėl atsidarys, restoranam vėlgi yra iššūkis, nes žmonės suvokia, kad tiesiog dienos pietų eiti kažkur į vietą, kur duoda tik pavalgyti, nebeverta. Bet, pavyzdžiui, eiti dėl patirties, make sense. Ir dar čia dėl kategorijos, vat galvojau, jeigu sporto klubai visi pradėjo versti sportuoti namie, tai vat ko pasigėdau iš visų plaukų meistrų ir kirpėjų, kurie galėjo realiai padaryti onlaininius mokymus, kaip paprastai apsikirpti ir su Google Docsais paleisti plaukų kirpimo mašinėlių pardavimus, kurių vėlgi pirkimais skyroketino per šias savaitės big time. Tai čia toks side remark. Supratau, bet žiūrėkit, gerbimieji, vis tiek norėčiau tada pasižiūrėti. Na, kiekviena krizė, tūkstantį kartų sakyta, jinai atveria naujas galimybės. Ir mes sakome, kad žmonės adaptuoja kažkokius tai naujus pokyčius ir staiga jau čia atsiveria online pasaulis ir niekas čia nebegrįž. Bet gal grįž, o kaip žinoti, na, tiesiog, ar ką reikėtų daryti tam, kaip pasiruošti tam, kai jau ta krizė baigsis, nors čia labai neaišku, kas yra ta pabaigta krizė. Čia, kai jau galima keturiese susitikti, ar kai jau galima ateiti į koncertą, kas yra ta pabaiga. Ir labai teisingai pastebėjote, na, yra tų būdų kažkokių tais, kur mes galėtume tikrai atrasti naujus produktus ir sakome, tai atsiranda naujos nišos. Bet ką daryti tiems seniesiam, ar tai ką jau viskas, užsidaryti, redizaininti, kaip Apple'as tik tais daryti šaurumą, ar tiesiog iš tikrųjų palaukti. Ir mes tikrai žinome, kad lietuviai yra ganėtinai pragmatiška nacija, fainai tą barborą į namus, bet vis tiek eis čiupinėti bananą ir uostyti pieną. Tai kokios galėtų būti mūsų prognozės šiuo klausimu? Man tai matau šypsaisi. Ne, aš tik norėjau sakyti, kad man atrodo čiupinėjimo maisto sumažės parduotuvėse. Pirmiausia, metu smarkiai. Taip, bet grįžtant, kaip tos trendus galima užčiuopti ir ką reiškia dabar prognozuoti, kaip čia bus? Na, ar mes galime kažką užčiuopti, ar kažkuo pasiremt galime? Nes kaip visi šneka, šita krizė yra visiems nauja. Tai nėra istorinių duomenų. Tai kaip elgtis? Tai plinai? Prognozės ir modeliavimo būdu. Tai matyt, kad geriausia turbūt į tai žiūrėti, kaip ir kuriant bet kurį verslą, turint investicinį požiūrį ir apsimant tam tikras rizikas. Faktas, kad didžiausia, matyt, daugelis verslų, tie, kurie ypatingai gal ir negali greitai persiorientuoti ir taip toliau, ką jie susimodeliavo scenarijus šių metų pabaigai, prisimdami įvairiausias prognozės paklausos ir pajamų pagal tai, ieško būdų kaip ir susimažinti savo kaštus. Tai jų matyt viena gali būti strategija išlaukti ir pasižiūrėti, kas bus. Ir jeigu paklausa staiga kils, tai yra iššūkis. Ta prasme, dabar sprendžiasi iš tikrųjų, kokios bus kalėdos, pavyzdžiui. Ir faktas, kad, kaip pavyzdys, tu dabar jau kalėdom turi turėti resursus ir žmonės ir užsipirkti prekių ir žinoti, kokių prekių reikės, o jeigu ne, tu turėsi praloštas kalėdas. Tai tu vat ir žiūri į savo, ką toks eilutės, kiek tu gali ten dedikuoti pinigų ir rizikuoti šitam dalykui. Nes jeigu paklausos nebus, tai tu turėsi krūvą žmonių, kuriuos priėmėjai, kad jie pasiruoštų kalėdiniam periodui krūvą prekių sandėlį, bet turėsi dar didesnį nuostolį. Tai tu man pasakyk. Pasistengsiu. Man tai, jūs vis dėlto kaip agentūra, gi esate tie idėjų ir kūrybiškumo kalviai. Tai kokias idėjas nešate kalėdom? Kalėdom? Taip. Na, jau turėtų prasidėti kalėdom? Prasidėjo, bet dar ne tiek, kad čia pilnu tempu mes dar labiau galvojam, kos tas back to school'as bus, jeigu bus šiais metais. Čia yra geresis klausimas, kuris irgi šiaip labai geras laikotarpis. Bet idėjas, aš manyčiau, kad dar tokiais dviem frontais eina, sakykime, vieni, tai labiau yra klientų, kuriems labai aktualu, kaip susigražinti reikia žmonės, kaip nugalėti tas baimės, kurios buvo, man dėl to labai patinka čia vienas klausimas, kuris atėjo būtent, kaip pasikeis marketingo veiksmai didžiųjų prekybos centrų, kaip Akropolis ir Mega, tai aš manau, kad apskritai turės gal net ir patys prekybos centrai truputėlį pasikeisti, pergalvoti, tai ką jie parduoda, tokį susitikimo tašką, tiesiog patogų apsipirkimą ir panašiai. Tai reikės irgi permastyti, ką mes čia šnekam, ar tik tai, kad daug parduotuvių turim ir valio čia visi ateikit, ar kažką kito, nes irgi baimių bus, klausimas, kaip jas įveikti. Tai turbūt vienas kelias yra būtent tos baimių įveikimas.
Antras dalykas, vėlgi, turbūt galima grįžti prie tos diskusijos pradžios ir vėlgi bandom tiesiog su klientais perpurtyti, kągi mes planavom komunikuoti, kokius produktus pardavinėti ir žiūrim, ar jie vis dar verti pardavimo, galbūt reikia juos kažkaip bandyti modifikuoti ir paversti truputėlį labiau prieinamais arba kaip tik labiau kažkokiais mainstreaminiais ir panašiai. Ne? Tai vėlgi toks, sakau, kalibravimas iš kitos pusės to, kas jau suplanuota buvo daryti. Vyksta. Jo, užsimenant apie kalėdas, tai šiandien negi mačiau ir antraštę, kad galbūt šiais metais jau ir mirsta blockbusterinė kalėdinė reklama, nes tiesiog viskas taip pasikeitė, tai klausimas ar tam epiknes kažkokiam tai ir įmonės norės išleisti ir klausimas ar patys vartotojai yra nusteikę tokiam kažkokiam dideliam grand sprogimui ir panašiai. Bet žiūrėsim, gal bus visos kalėdos tiesiog užfilmuotos telefonais ir džiaugsimės visi štai, kaip fainime šią Skype klipus filmavom. Aišku, matėmės, kaip džiaugiasi, nes jie dabar žino, kaip pigiai galima viską padaryti, bet... Ne, teks gi grįžti prie to HD kamerų kažkokių teise, ne, ir pekšotų ir viso kito. Taip, pekšotai, kaip be pekšoto gyvensi. Bet, žinai, man atrodo, mes ir patys kaip agentūroje truputėlį kartais vis dvejodom, ar čia tikrai galima tai padaryti ir panašiai. Tai iš tikrųjų paskutinis mėno parodė, kad viską galima. Patys jau nusifilmavom, jeigu neklystu, 3 ar 4 jų klipus namų sąlygom per skirtingus klientus. Tai viskas yra įmanoma, natūralu, kad keičiasi galbūt ta kokybinė kartelė ir gal net pačių idėjų mąstymo kelias, ne, mes buvome įpratę, ten galbūt su didžiaisiais klientais filmuoti kažką tai didelio, su 100 žmonių komanda, castingais ir pasiruošimais 1,5 mėnesio, dabar mes galim pasiruošti klipą padaryti per 5 dienas, tai žinai, bet čia tik tai apie klipų šnekant, visą kitą irgi gerokai paprastė, apie lauko reklamą, kada lauko reklamą darėme, aš net nebeatsimenu, turbūt greit ir nedarysim, bet kas ten žino. Andriau, norėčiau kreiptis į tave, mes čia šiek tiek palėtėm ir sakėme, kad, na, pavyzdžiui, sporto klubai galėtų atrasti naujas kažkokias tai funkcijas, na, tikrai jau visi kalba, kad ir konferencijos, na, kelias į rudenį, bet jeigu rudenį kažkas grįžta, tai viskas vyksta į online. Man yra toks esminis klausimas, na, tai gerai, na, tiesiog yra žmogiškas dalykas, jeigu aš atėjau į sporto klubą, aš matau treniruoklius, aš suprantu, kad vat, man duoda naudą ir už tai aš vat, čia susimoku. O čia dabar viskas kelias į internetą ir tau sako, man, nu, tai va, mokėk tiek pat, tik tais vat, daryk tai namie, bet įrangos tai aš negaunu, kaip parduoti tą vertę? Vat, kad, nu, ar yra kažkoks mechanizmas, kaip vat, sulaužyti tą žmogaus vat, gebėjimą, iš tikrųjų matau, esu, aplink man yra žmonių ir tada vat, čia man yra nauda, bet kai namie, tai jūs čia tikrai tiek nedarot. Na. Adresuari, šią tau klausimas buvo. Taip, lėmiai pasakė. Tai aš dar, jo, galima, čia labai geras savo klausimas apie labai konkretų pavyzdį, tai šitas sporto klubas, dar prieš tai norėjau replikuoti tos kelis. Ką galim numatyti? Nu, tai numatyti labai purusius dalykus galim. Čia buvo net labai fainas komentaras irgi iš mūsų žiūrovų apie, nu, kaip ten atrodo, kaip su ta online patirtim, kaip jinai tokia visai išsitempus, labai, nu, čia prasta patirtis, kur sakai, nu, gyvenime daugiau nepirkčiau, jeigu galėtum nueiti gyvai, ne? Tik tai taip teisingai mes turėsim baimės ar žmonės, ypatingai, jeigu turėsim pasikartojančias dar kažkokias bangas epideminės, nu, tai žmonės bus atgrasyti nuo labai masinių susirinkimo vietų. Tai čia irgi erdvės atsiranda, pavyzdžiui, turi prekybcentrį, kurie niekada nebūna žmonių, jisai gali sakyti, ateik pas mus nieko nėra, tu šitį koridoriai, tai yra galimybės rinkodariai visą laiką atsivers. Bet aš visai sutinku, jeigu nebus, pavyzdžiui, jeigu scenarius nebus epideminių bangų, nu tai fizinis retailas bus gerokai pranašesnis, nes tu turėsi tą patirtį 2 savaičių laukimų, vėlavimų, visiškai suporto nepalaikymų, kur tau negali atsakyti jokius klausimus, tavo tiketą nesprendžia. Panašiai, tai 2 valandas nuvaryti, nusipirkti, pasiimti ir dirbti namuose atrodo kaip visai atgaiva. Tuo pačiu metu iš viso šito, ką tikrai matom, daug žmonių pirmą kartą užsiskinėjo internetu, padaros galim daryti jau tokią labai parastą išvadą, ne, vienai. Pirmą kartą buvo priversti kažką padaryti, užbaigti e-komercinę transakciją online. Ir jie tikrai sako, gal nėra taip blogai, gal aš dar pabandysiu kelis kartus, gal aš tapsiu visai e-komercijos pirkėjai. Nu tai, va, ateina kalėdos. Kalėdoms labai akivaizdu, visiems yra 2 uždaviniai kritiniai, bet kokiam e-komercijos verslui yra. Sumedžinti peak time, tai yra kaip mes kontroliuosime srautą,
ir kaip mes galim prediktinį prekės pristatymą. Tai reiškia, kaip mes galim duoti labai konkretų, užtikrintą ar net apdraustą pažadą, kada prekė bus pas žmogų. Nes bus žymiai didesnis žmonių skaičius, kuris online užsipirkinėja dalykus ir juos siuntinėja vienas kitiems ir panašiai. Nu tai va, turim du tikslus, ką reikia pasidaryti iki metų galo. Kaip mes galim geriau suvaldyti apkrovas ir kaip mes galime geriau suvaldyti delivery predictioną ir pateikti iš tos du atsakymus ir gal net su jais išeiti rinkodarinio prasmės iš tom biom šiandien. Tai va, labai metų galo prognozė, ką reikėtų daryti, kur fokusuojasi, kur sprendžiasi. Taip, Andriau, mes grįžtame iš prekio, atsiprašau, į paslaugas ir štai mes sakome, kad alternatyviai galėtų būti ta pati paslauga teikiama online. Kaip sukurti tą tokią vertę arba kaip ją perduoti, nes iš esmės, na gerai, aš parduodu tavo gerą savijautą. Tai vat, ne? Paletonas sugebėjogi parduoti dviratį minamą su video pamokom, kiek jų akcijos, nežinau, 300-400% kyla. Pardavė sertifikuotą turinį, treniruotės online, matai visius, sportuoji, integruotas yra tavo device'as ir atrodytų visiškai nesąmonė, kodėl gyvenime reikėtų, bet jie sėkmingai su to važiavo ir dabar visiškai būmina. Tai vertė labai paprasta, yra turim motivacijos problemas, turim patikrintos programos ir turinio problemas ir jie išsprendžia viskas, duoda tau priemonę, užtikrina, kad tu būtum motivuotas ir būtum priverstas tai daryti ir dar jungia tave režimą, kur turinys yra aiškiai sustruktūruotas, pritaikytas ir kuriuo mes negali nedalyvauti. Nu tai, vat, kaip sakant, yra schema, ką galėtum padaryti jūsų sporto klubas. Nebūtinai aukštam technologiniam lygmenį, bet... Na ir primityviausių, dar tiesiog pareferuojant dėl e-commerce trikdžių, tai dar kuo šitą situaciją buvo faina, kad daugeliu verslų online kanalas tapo per šias 3 savaites vienintelių pajamų gyvavimo etapu, reiškia, jį buvo dėmesys nukreiptas valdybos, vadovo, CFO, absoliučiai kiekvieno pardavimų vadovo, kuris gal anksčiau laikydavo e-commerce, nutipo, kai ačiū jūsų e-commerce departamento reikalas, nesigaišinsim dėl to nepatenkinto e-mailo. Kad tai reiškia, šitie trikdžiai perskrodė visą organizaciją ir dabar vat, ta prognozė, kad jau kalėdom tikrai visi su trikdžiais galės daug geriau ir pikus prognozuoti tiek serviso, tiek viso backendo techninio, tai leidžia turėti, nu, kad viskas bus daug sklandžiau. O kalbant apie tą, nu, vat, ką daryti online sporto klubam, tai jeigu mes galvojam, kad monetizacijos modelį mes galime iš offline'o perkelti, tai nu, čia tiek renginiai, tiek sporto klubai, tiek absoliučiai naujienų portalai lygiai taip pat. Nu, žurnalo kainos tu nemokėsi už turinį internete, jeigu tas turinys nėra nu, kažkoks ekskluzyvinis. Ką tu darai? Nu, naujienų portalai dedasi reklamą, tai ką Azijoje influenceriai daro, tai daro visiškai live video ir savo žiūrovam daro televiktorinas, hello top, sport, top shop. Turiu galvoje, kad tai, žinai, treneris, kuris atiduoda turinį nemokamai, jisai mainais gali sakyti, o dabar va, šitie baltymai tau padės dar labiau užtikrinti, prarasdamas dalį auditorijos arba gaudamas, nu žodžiu, affiliation modelis, tai čia nu, tiesiog pirma mintis, kad neieškoti to paties monetizacijos modelio online erdvėje. Lygiai tas pats renginių organizatoriam. Jeigu tu bandai paimti tą pačią kainą iš online renginio, galvodamas, kad tik turinį buvo vertė, o ne networking'e vietoje, galimybėje atsiriboti nuo darbų, o ne žiūrėti iš miegamojo tą patį kompiuterio ekraną, kurį visą, tai tu ir striksi. Bet jeigu sugalvoji modelių, ką mainais už tai tu gali ir kokias naudas gali gauti, tai atsiranda tada erdvės pamąstymam. Supratau, Lukai, man tai gal kažką norėtumėt pridėti? Ne, aš irgi apie palatoną norėjau pasakyti, bet jau užbėgo Andrius už akių. Tai, man atrodo, reikia žiūrėti irgi apie tokius progresyvius verslus vakaruose. Galbūt jau kažkas daro tai, kas jums yra aktualu. Tai nebijokit kopijuoti ir daryti savaip. Tai palatono pavyzdys, man atrodo, labai geras, keista, kaip iš karto nesugalvoja niekas iš sporto klubų permesti būtent į tokį modelį savo veikimo. Tai dabar jau truputį per vėlų. Bet žiūrėkit, gal yra dar kažkas, iš ko gali pasimokyti. Aš gal apie
peletoną susilaikysiu, nes teko paskaityti jų S1, kaip jie į IPO eina, tai gal čia šiek tiek susilaikysiu nuo komentarų, bet kalbant apie sporto klubus ir apskritai tendencijas vakaruose, na, ką mes matom, kad Amazone hanteliai būmina, sporto namuose equipmentas būmina, programėlės sportuok namie, pirkimai, žaidimai įvairūs irgi būmina, lygiai taip pat vienas iš mūsų verslų, kuris išreiškia norą dirbti su CTB, kuris pardavinėja kompiuterinius žaidimus, sako, tokių pardavimų mes nematėm net per kalėdas, kokie dabar vyksta, tai manau, kad vėlgi tas pats vertės pardavimas, jeigu tu nori parduoti už 20 eurų subscriptioną sportuok namie, tai greičiausiai, kad to tau nepavyks, bet jeigu parduosi už 2 eurus ar 3, man pačiam teko vakar pirmoji galimybė pabandyti tą tokį sportą namuose, ir netikėtai nustebau, kad o, ir namie galima sportuoti ir visai čia fainai yra, tai vėlgi tas pats vertės pasiūlymas, o sporto klubai šiai dienai turi didžiulį equipmentą, kuris yra nenaudojamas, tai nežinau, kodėl to negalėtų tiesiog nuomoti klientam ir kartu sakyti, kad išsinuomok tos kelis hantelius ir už 5 eurus mėnesiui. Na, žinai, dviratuko elektrinių neprivežiosi, vis dėlto sudėtingesnė. No, na, bet čia gal irgi tokia. Bet čia gal irgi tokia truputėlį naujametinių pažadų, žinai, rizikai. Ir man atrodo irgi, kur baigsis karantinas, žmonės tikrai yra pasilgę išėti, nu, matom, iš viso ko, tai tas hantelių pirkimas, tai jo, iš tos miškų ir tą kelių. Tai faktas, kad hantelių pirkimas gal ir sprogo ir panašiai, bet aš manau, kad dėl kai kurių dalykų mes tikrai pamatysim naujamečių pažadų efektą, kur įvyko, bet ar tai yra ilgalaikis dalykas, tai vargu, nes visgi mūsų įpročiai, kai kurie taip greitai nepasikeitė, mėnesio neužtako, kad mes kardinaliai keistume kažką, tai bet kai kurie dalykai tai tikrai pasikeis, tai aš net nebejoju, tai vat, ką tu ir minėjai. Supratau, o žiūrėkit, čia toks sudėtingesnis tada klausimas visiems, na, visi žinome tokią kategoriją kaip turizmas arba ten pat kelionės, ne, ką rekomenduotumėt tolimoje perspektyvoje ir kaip va, tą vertės pasiūlymą reikėtų statyti šiuo klausimu? Matai, išskirk, dar kelionės nuapima labai daug skirtingų sektorių, aviacija, kelionių agentūros išvykstamasis, atvykstamasis turizmas ir panašiai. Tai pradėkime nuo pirmų dviejų, Linui, labai gerai čia pasakėjai. Nuo aviacijos? Manau, kad su aviacija, tai, nu, kadangi Simona labai mėgstu skaityti Bartkų, tai aviacijai gal, nežinau, aviacija, kadangi šita krizė susijusi su baime, matyt, turės laiko atsigauti, tai ne Islandijos išsiveržė ugnikalniai, kurie buvo labai aiškus apribojimo faktorius, bet ką aviacija turi, tai nu, labai didžiulė valstybių parama, dėl to, kad aviacija pati iš savęs nu, yra infrastruktūrinis vienetas, kuris šaliai užtikrina ekonominę gyvastį didžią dalimi. Tai aviacija tiesiog laukia dotacijų iš ir nacionalizacijų. Tai, Lenai, viskas gerai su aviacijom, mes šitoj šaly net nelabai turime, kam čia padėti. Mano galbūt klausimas būtų tai gerai, o ką veik turizmo agentūro ir kaip čia vat ruoštis? Man tai, Andriu, gal jūs turite kažkokią klausimą? Tai pirmas klausimas, ar tavo paslauga turės vietos taupančio ir neskraidančio ir nekeliaujančio vartotojo galvoje? Ne, eik ieškok naujo verslo. Ta prasme, nu čia kaip bežiūrėtum, grubiai ir ironiškai galbūt nuskambėjo, bet nu, jeigu vartotojai nekeliauja, tai tu perorientuoji į tai, ką vartotojas norėtų daryti. Nu, ta prasme, nes jeigu mes kalbame apie tai, kaip mes galime išgelbėti tą išvykstamą į turizmą, kai tiek keliavimo apribojimai, nežinia, kada bus nuimti tiek vartotojų baimės ir ekonominis visas faktorius atsigaus, tai mes esame vis dar krizinėme rate, bandydami kabintis ir sukti tą patį ratą, kurį sukome. Tai šitoje vietoje reikia susitaikyti, kad nebus ir pasižiūrėti pagal Andriaus pristatytą labai gražią seka nuo fokuso, tolerancijos rizikai ir responsiveness. Tai pergalvoti apskritai, kokį verslą toliau vystyti ir daryti.
Pakankamai negatyvi pozicija, ačiū labai. Ne, negatyvi, kaip tik gal išblaivinti. Realistiškai jinai labai, man atrodo. palaukit vyrai, krizė pasibaigs, tai kas nenori į Balį? Visi nori į Balį ir pirmų numerių, pirmų lėktuvų. Bet klausimas, ar tu nebijai tą Balį skristi, žinai, čia, man atrodo, truputėlį gali pas toks rugsėjo 11 efektas būti, kai baimės buvo labai daug. Tai vienas dalykas. Baimė yra labai didelis atmušėjas nuo kelionės. Tai matai, na, atsidarykime flight radarą, pasižiūrėkime Aziją, panašu, kad nelabai ten pas jos su baimėm yra, tai gal ir mes panašus būsim. Ar mes matai, Andriu, yra verslo segmentas, yra mūsų burbulas, kuris nori skristi į Balį, ar ne, bet nu, turizmas laikosi dėje, ne iš mūsų. Tu net kelionių agentūros paslaugom vargu ar naudojasi, o pat susiperki bilietus. Tai klausimas viešbučiai, vidaus rinkoje, ką jie darys su... Žinai, jų vietų skaičius buvo prognozuotas pikiniams metams, patiems geriausiams metams apskritai nuo krizinio laikotarpio. Kaip jie užpildys savo kambarius, nes pastato tai tu šiaip tai greitai nenugriausi, kaip jie išnaudos perorientuos savo vertės pasiūlymą. Aš turiu idėją, Limai, va dabar va šovė idėja. Va viena kompanija sugalvojo kiną rodyti prie Litexpo, o kodėl nepadarius kino seanso, pavyzdžiui, Radisone, per 20 aukštų, kiekvienas žmogus, kiekvienam kambarį tikrai nesusitiks ir visi turi ekranus ir visi žiūri vienu metu tą patį filmą. Tobula. Aš turiu dabar vat, gal prašymą Mantui, nes jau pastebėjau, aš užsiroviau ant vieno pasakydamas, kad kirpėjai netransiliuoja pamokėlių sėdintiam namie, iš karto parėjo, kad yra... Pasirodo, sporto klubai jau čia nuomoja. Tai klausimas yra, kodėl mes apie juos nežinome. Tai čia vat, kaip vat, kad nusugalvoti paslaugą ir ją inovuoti, to neužtenka turbūt. Tai čia man tai gal gali pratest, ką jiems daryt, kad mes nuo tokių klaidų nekartotumėm čia diskusijoje. Svarbiausia iš vis kažką daryt, šnekėt apie save, negalvot, kad tai čia yra savaime aišku, kad mes tą galim daryti. Tai nėra niekas savaime aišku, common sense nebeegzistuoja ir nebeegzistuos, tai reikia su to susitaikyti, reikia tiesiog kalbėti. O kaip jau kiekvienas kalba apie save, tai čia žinai kiekvieno. Turbūt reikalas, bet man atrodo, tos inercijos dar daug kas turi, kad, žinai, ai, ne, tai čia mums paskambins, paklaus, tai mes tada pasiūlysim tokią opciją. Tai blogiausia, ką galima daryti, tai pasitikėti, kad vartotojai yra tokie sumanus ir tokie klausimų paruošę mums. Tai nėra jie paruošę. Tai, Andriu, žinai, norėčiau apibendrinti tavo klausimą, nu, man tiesiog mintise ir tavo klausimas dėl ką daryti turizmui, tai nu, tie patys klausimai formuluojami taip, kaip minėjau, iš senosios pozicijos. Tai vat, CMO, marketingo žmogaus vaidmuo organizacijoje ir yra pateikti fokusas ryčių, man vat, Andriaus grinai medžiaga fokusas ryčių ir rizikos. Nu, rizikos planą investicinį. Nes jeigu marketingas nenueis pas valdybą arba pas nu, vadovą, ten nueis CFO, finansų vadovas. Finansų vadovas tikėtina pardavimų dalį matys as it is ir būtent matys inertiškai pagal tą verslo modelį ir jam bus labai sunku susitaikyti, kad viskas nuo šio taško turi galvoti iš naujo. Rytojaus neturi istorijos, kaip toks verslo modelis važiuos toliau, galvok viską iš naujo. Tai būtent, jeigu marketingas nenueis, tai CFO padarys taip, kad marketingas ir nebebūtų kam nueiti, nes jisai bus atleistas kaip marketingo skyrius, nes bus išlaidų eilutėje, kurią reikia katinti, tikintis, kad pardavimai sumažės, bet darysime tą patį, nu, išlauksime, pasisamdysime mažiau agresyvų marketingistą. Tai čia vat marketingo vadovo vaidmuo ir komandos yra būti tais rizikos šaukliais, rizikuojant patiems palysti po traukiniu, bet jeigu to nepadarys, tai CFO juos vis tiek nukirs. Tai čia toks blunt. Aš taip pritariu, kad turbūt geriau bandyti daryti kažką, negu nedaryti iš vis nieko, bet aš dar prisiminiau vat, apie viešbučius vieną labai neblogą pavyzdį iš praėjusių metų kanų ar už praeitų metų kanų, bet gal irgi kam nors įkvėpimas ateis, kur vėlgi vienas viešbutis turėjo problemą ar nedidelę konkurenciją su Airbnb. Tiesiog niekas nepavažiuoja į viešbutį, nes nu, savaime aišku, kad žmonėm pieniau ir panašiai. Tai ką jie padarė, jie tiesiog perdarė kiekvieną kambarį, kad jis būtų autentiškas, įdomus ar ne, ir kiekvieną kambarį įdėjo į Airbnb ir viskas fully booked, ar ne, nes vėlgi jie
tiesiog pakeitė, ką jie pardavinėja, kad jie nebe viešbutis. Jie yra daug autentiškų kambarių, daug autentiškų patirčių ir panašiai. Tai man atrodo, reikia tiesiog vat, grįžti prie galvojimo, ar tai, ką aš pardavinėjau iki šiol, yra geriausia, ką aš galiu parduoti. Ir galbūt man reikia vėlgi pasimokyti iš šalies ir pažiūrėti, kas sekasi ir kas galbūt seksis. Nes žmonės tikėtina, kad saugiau jausis skrisdami į kažkieno tai namus, negu į didžiulį kompleksą ir ką mes galime iš to padaryti. Taip. Čia labai gera mintis ir man tai galbūt galėtum pareplikuoti į tai, ką Andrius prieš tai minėjo, kad yra... Kažką tai norėjo pasakyti. Aš dar vieną pavyzdį turėjau irgi apie vat, klasikinę Londono taksi istoriją, kur nu, visi žinome, kad Londono taksistai nesinaudoja GPS'u, o jisai pas jas turi būti įgruntuotas smegenyse, jie turi puikiai išmanyti Londono visas gatves ir panašiai. Tai tas pavyzdys vat, apie scalability, ką daryti, jeigu mes norime scalinti tokią paslaugą, bet mes neturime vairuotojų, kurie šitą patirtį gali įgauti per labai ilgą laiką. Na, čia šiog alegorija išvedant daugelių verslų, kurie susiduria su labai didelė ir nežmoniška plėtra, tai sprendimas tada buvo tiesiog išstatyti tokius pat automobilius, tik tais ant jų užrašyti, kad this driver doesn't know a thing about London, but loves to get your directions. Nu, tipo, tai tu, kuris esi londonietis. Reguliuok. Ir dar daug vairuotojas sutinka, kad tu jam nurodinėtum. Tai čia kalbant apie ir Google Docs formas verslams, kurie va tik į e-commerce išeina, kad nebūtina turėti labai išvystytojo komercijos kažkokio produkto ir taip toliau, o pasitikėti vartotojais, eiti MVP keliu, minimum viable product, ir vartotojų supratingumas net nustepsit, koks yra didelis. Tai čia vat toks irgi pavyzdys, kurį norėjau paminėti. Sorry. Čia mes ir Lietuvoje turim vieną pavyzdį, tai yra vienas bičiukas, kuris Kalvarijų turgui pardavinėjo vaisius ir daržovės ir neturėdamas galimybių pasileisti e-shopą, jis pasileido Google formas, kur yra produktų nuotrauką ir tu užpildai formą įvesdamas 3 apelsinai prie apelsinų nuotraukos ar ten 5 bulvės ar kilogramas. Tai irgi geras pavyzdys, atvežai namus, susimoki kešu jam greičiausiai. Ir tikrai nereikia blogiau negu e-komercijos sistema įdėpta per 2 vakarus. Taip, ir UX'as nerealus, nes norėdamas užsakyti, tu turi peržiūrėti visą iki galo viską. Na, mes jau prieš kelis pokalbių klubus kalbėjome, kad gal nekurkite šopo, pabandykite skelbti LT arba Facebook'e, nes jeigu ten paeis, tai galbūt ten kurį laiką ir pabūkite ir neinvestuokite. Bet vėlgi, vyrai, noriu šiek tiek sugrįžinti ir priminti, man tai Andrius, sakydamas, nu, savo atsakymę paminėjo, kad tai yra puiki proga įvesti toleranciją rizikai. Kaip tu siūlytum, na, tu, manau, daugiausiai turi patirties, šnekant tiek su sprendimų priėmėjais, tiek su marketing vadovais. Kaip pat tą įmonę įvesti kultūrą rizikai, arba kaip tą toleranciją padidinti? Ar tu turi kokių pavyzdžių? Jeigu aš žinočiau, tai būtų pačiam labai gerai pravesti. Na, yra vienas pavyzdys, atnešti 3 idėjas, pigia, ok, ir belekokia, žinai, kad tarp dviejų. Ne, jau šito nieks nebedaro čia, ta vadinama, apsupkime patrankų mėsą gerą idėją. Taip, jau nebedarom taip. Bent jau stengiamės tą daryti. Bet aš manau, kad tą rizikos faktorių galima gana neblogai pradėti stiprinti ar ne, ir norą rizikuoti per truputėlį mažesnius projektus, ką mes ir patys dabar matom, kad bandyti mažais išakiais žingsnis, niekas nesako, dabar bam, čia didžiausia metų kampanija, o davai rizikuoti. Ne, geriau pradėti nuo mažesnių, pasibandyti, pasižiūrėti, pamatyti, kad veikia galbūt kartais ta rizika, arba tarkim netgi išmokti, kodėl būtent šita rizika nesuveikia. Tai mano turbūt patarimas tai tiesiog pradėti nuo mažų dalykų, nebandyti iš karto spjauti daug ir panašiai. Tai aš sakau, su kai kuriais mūsų klientais, ar tai darom netgi tos pats Telios projektas, ar ne, susijungiam, ar ne, kurio mes nieką negalvom, kad mes Telia tokį dalyką galim padaryti, bet jam pasiūlėm, jie sako, gerai, čia visiškai toks out of the box ir nei čia mums dabar labai reikia, nei ką pabandom, pažiūrėkim, kas gausis, nu tai gausi visai neblogai. Tai super, dabar bent jau sužinojom, kad tai komercinis projektas, o tai atrodė iniciatyva iš vidaus, žinai, ten suveikė va, tas bendruomeniškumas. Taip, iš geros širdies mes čia viską darom, tik tai ir meilės lietu, kam tai eurai.
Supratau. Lukai, dabar mano scenarijoje aš esu pasižymėjęs, mes čia labai taip organiškai iš tikrųjų nuėjome į marketing driven ir vertės pasiūlymą. Ar galėtum trumpai papasakoti, tai kaipgi na, jūsų kompanija apskritai garsėja, kaip itin greitai prisitaikanti, proaktyvi, reaktyvi, nežinau, jūs čia žodžius galima sudėti, bet nu, jūs nuolat šurmuliuojate, jūs puikiai iškomunikuojate, apie jūs žinoma, ne, nu, būna ir tų negerų situacijų, bet tikrai matome gerokai daugiau gerų situacijų. Kaip jūs pasitikote šią krizę ir kaip darėte tos sprendimus ir kiek iš tikrųjų į tai buvo įtraukta visa komanda, ar tai tiesiog, na, tu pats esi marketingo žmogus, tai galbūt šiek tiek paprašiau, jeigu tu būtum finansų žmogus, gal ne visi sprendimai taip lengvai būtų prastinti. Ar galėtum šiek tiek papasakoti? Žinok, manau, kad mūsų sprendimai labai lengvai praeina pro CFO, nes jie dažnai nėra tokie brangus, kaip patur gali atrodyti iš išorės. Bet aš sakyčiau, kad čia numeris vienas dalykas ir mes kaip tik vat, prieš Velykas aptarėme su komanda būtent visus tos pokyčius ir aš sakiau, kad iš tikrųjų didžiuojasi, iš manęs pakankamai retai galima išgirsti šituos žodžius, bet aš nes toksai esu priekabus vadovas, bet tikrai pasakiau, kad didžiuojasi, kaip mes sugebėjome būtent šaltų protų pasitikti tą situaciją ir imtis veiksmų ir nediskutuoti ir galvoti, ką čia dabar daryti, bet iš tikrųjų paimti ir padaryti. Tai lygiai taip pat, sakykime, čia tie patys dezinfekciniai skysčiai ar ten pirštinės automobiliuose, jau prieš savaitę laiko buvo kalbos ar ten prieš dvi savaitės, bet vis turbūt, jeigu būtume prieš dvi savaitės iki būtent karantino paskelbimo paleidę, daugelis būtų žiūrėję taip pasukioję pirštą ir nesupratę, tai galbūt tokio tinkamo momento išlaukėm ir atėjom su ta žinute ir su tom priemonėm, kurios tikrai buvo reikalingos. Ir ne tik tai rodo tą rūpestį, bet iš tikrųjų ir užtikrina tam saugumą automobiliuose ir kartais net ir priiminėti sprendimus, kurie nėra ekonomiškai efektyvūs, kaip kad jeigu ir įtariam, kad automobilis yra, ar matom iš sistemos, kad automobilis yra pabuvojęs riziko zonais ir išimamas iš parko 72 valandom ir niekas jo negali pasinaudoti. Iš komunikacinės pusės ir vertės pasiūlymo vėlgi, jeigu tu matai, kad yra paskelbtas karantinas ir mūsų paslauga yra priklausoma nuo žmonių srautų, taip kaip jie juda ir tu matai, kad nu, gali investuoti, kad ir pusę milijono eurų į savo reklamą ir visą miestą dabar ištapetuoti sitibijai, bet greičiausiai, jeigu žmogui nereikia važiuoti į darbą ar nereikia važiuoti iš darbo, tai turbūt nu, jam nepriversi tu jo važiuoti. Tai vėlgi suprasti, ko konkrečiai reikia vartotojui išgirsti ir prisitaikyti. Ir tiesiog imti ir daryti. Aš, sakykime, mačiau vienas buvo webinaras būtent Amerikoje, kur kalbėjo irgi savo sričių specialistai, sako, dabar yra tinkamas momentas, jeigu anksčiau būdavo, mes darom kažkokį MVP, po truputį mažais žingsniukais ateinam į rinką, daug galvojam ir po truputį įvedinėjam, dabar yra tas laikas, kai reikia ne po truputį įvedinėti, tiesiog ateit greitai tiekšt, padaryt ir jeigu matai, kad nelimpa, tada persiorientuot. Tai tuo mes ir priminėjom sprendimus. Čia kaip ir Lina sakė, dabar mes visi staiga tam tikra prasme tampame startupais, darome tos vadinamus prototipus MVP, paleidžiame, nevažiuoja, kilinam ir nesukam savo galvos, tiesa. O kaip pas jūsų tą siuntų pristatymą visą tai gimė? Tu šiek tiek paminėjai, kad tai buvo jau seniau planuojama, teisingai tai nėra kažkokia nauja idėja, kurią tiesiog nusprendė dabar adaptuoti. Tai vėlgi, matant rinkos poreikį, irgi suprantant, kad vienareikšmiškai pakankamai nemaža dalis mūsų kelionio atkrito dėl to, kad žmonėms tiesiog nebereikia važiuoti į darbą ir darbas yra iš namų ir apmažėjo vietų, kur galima būtų važiuoti su automobiliu. Vėlgi, žiūri, kur tą automobilį galima būtų panaudoti ir ilgalaikiai strategijoje, kaip ir minėjau, pas mus tas noras yra CTP gilintis į transportation vertikalę ir pasiūlyti papildomas paslaugas, vėlgi, lygiai taip pat žiūrint ilgalaikiai perspektyvą įskaidyti riziką ir panaudoti tą patį know-how kurį, ir infrastruktūrą, kurią esame sukūrę. Tai jeigu galim vežiot žmonės ir turim savo call centrą ir paslauga veikia 24 valandas per parą, turim automobilių networką, žinom, kaip reikia juos stumdyti mieste, kokiu laiku, kokios vietos automobiliai turėtų atsidurti. Lygiai taip pat pamatėm, kad okay, tai gal dabar vat, galim greit mobilizuoti su IT komandai ir matom, kad yra poreikis žmonėm gauti siuntas greitai.
ir daugelis siuntų tarnybų turi didžiulius kamščius ir ypatingai nauji verslai, kurie ateina į e-komerciją ir pradeda pardavinėti savo paslaugas, jie sunkiai gali gauti kažkokią kokybišką paslaugą už prieinamą kainą ir čia naujai žengus į online verslą ateit savo klientui su pasiūlymu, žiūrėk, aš tau prekes pristatysiu tą pačią dieną, tai yra tikrai toksai groundbreaking pasiūlymas, kur tas mažas verslas gali konkuruoti su Pigu LT. Tai ta idėja pas mus buvo ilgai, tiesiog pasinaudojom galimybėm ir sakom, davai, darom, nes mums būtina tą daryti ir būtina šią dieną inovuoti, o nesakyt, nu vis tiek te žmonės važiuos. Ar galime tikėtis, kad jūsų programėlė netrukus atsiras ir daržovės, ir kokie nors kiti produktai, nes vis dėlto platforma tai yra, žmonės naudojas, jie atsidaro, užsakyk automobilį, užsakyk tą, privežčiau, pats nuvažiuok. O į šitą klausimą aš atsakysiu pirmadienį. Supratau. Na, gerbėmėjai, žinokit, kad ir kaip man iš tikrųjų yra smagu ir įdomu su jumis bendrauti. Ir mes turime keliauti į pabaigą ir tokį kaip ir vrapapą pasidaryti. Tai, nu, nepaslaptis. Ši krizė kažkada baigsis. Tiesiog kiekvieną iš jūsų norėčiau paklausti, kokiegi vis dėlto iš jos išplauks mūsų verslai ir koks galbūt galėtų būti jūsų palinkėjimas verslo ir marketingo bendruomeniai. Galbūt pradėsim nuo Andriaus. Tai aš labai įtemptai galvojau, klausiausi, ką Lukas pasako ir man šiek pirmas iš kabino buvo klausimas apie coworkingą, visi praignoravo, nes labai sunku išspręsti, ką coworkingui daryti, aš šito neatsakinėsiu, ne, kokios apie sportą. Jūs atviešmačius išsprendėm, tai žinom. Jo, taigi galima plastikinės sienas pastatyti ir visi vakumas esitės, tai galima transformuoti viską. Taip, ir su turizmu buvo kietas, nu, kur nelabai aišku, tai aš galvojau, žiūrėkite, jeigu principas yra, reikia aiškiai įsivardinti, kas mes esam, kokias kompetencijos turime. Ir kaip galima panaudoti visą tai kaip platformą. Tu esi turizme, esi toksai tas middleman, ne, tarpininkas. Moki organizuoti, moki užtikrinti, moki gauti dealą, užtikrinti srautą, rudonį. Nu, tai turim savo kompetencinę dalį, kurios nepakeisim, nei išmoksim, nei labai per mėnesį, nei daugiau, nei mažiau. Ko reikia žmonėms dabar? Nu, tai, ką, jeigu pastebėjote, labai paprastas, kur daug žmonių labai gudriai susišaudė kaimo turizmo sodybą ar kažką, pasiėmė kompą, išvarė, pasistatė, dabar sėdi lauke savo sodybą izoliuoti. Nu tai va, tinklas, reikalinga platforma, kur galima matyti visus įmanomus dealus, kur galiu išvaryti, gauti užtikrinimą, kad ten turėsiu internetą, išsinuomoti kažkiam periodui ir gauti galimybę pasidaryti nuomą, galbūt pernaudoti savo būdą kažkam, tai yra visa, yra marketas, kur aš bent jau galiu išgyventi kokius 3-4 mėnesius, iki tol, kol pradės atsidinėti rinkos, pradės vėl įdėti. Nu tai va, survival modas įmanomas. Ką Lukas prieš tai kalbėjo, jeigu mes žinom, kokia yra mūsų platforma, su kuria mes dirbam, mes galim įsivaizduoti, kokios yra mūsų kompetencijos, kurias mes galim išnaudoti, tai mums reikia atsakyti, o kokie kaip tie poreikiai, kurie pasilinko, kurie atsirado ir kurie visiškai aštrus yra. Tai manau, esam visi įkalinti namuose, galim būti įkalinti kaimo sodyboje. Galbūt net ne Lietuvoje, galbūt ir Latvijoje, ir dar kažkur kitur, nu, ar aplinkui. Ir tų kaimo sodybų daug yra, ir turizmo sodybų daug yra, ir vienkiemių yra daug. Nu, va, atrodytų, receptas visai veikia. Žinoti, ką mes darom, ką galim išnaudoti, suprasti, kaip pasilinko rinka. Ir tada klausimas, ar tai visą laiką bus naudinga. Ne, dabar, bet tie 2-3 mėnesiai gali turizmu ypatingai būti, ypatingai, jeigu tai yra vidutinė dydžio agentūra, kuri neturi visiškai jokio grinųjų rezervo, gali būti lifesaveris. Tai va, tai čia tokia praktinis. Man ros, veikia tos taisyklės ir ne visada. Coworkingą palikime, kitam susitikimui 21 metais atsakysim. Gerai, o tai koks būtų tavo vis dėlto palinkėjimas, atidėjus šiek tiek į šalį mūsų turizmą? Palinkėjimas, nežinau, man ros, gera proga yra dirbti greičiau, efektyviau, bendradarbiauti gerojo organizacijos viduje. Turbūt visi pastebėjo, kaip dalykai gali greitai vykti dabar ir kaip jie ilgai vykdavo prieš tai. Kiek mes tenais pratrindavom užpakalius susitikimų kambariuose, kol mytas prie myto, čia steringo mytas, dar vienas, kol sugalvojom, ką darysim ir kaip padarom dabar. Tai šitas precedentas yra geras. Daug kas turbūt išmoko pamokas, kad okay, fine, iš tikrųjų, kiek susitikimų galėtume nebūti ir tiesiog suskambinti, kas irgi bus visai geras postumis. Šitas geras, aš išsirašiau tikrai. Tai mes iš kitur ne pirmą kartą kartojamės, bet išlaikyti tą tikrą agility ir tokį guvumą sprendimų priėmime, įžvalgų susirinkime ir jų panaudojime, turbūt yra didžiausia vertybė, kurią visi gali išsinešti iš viso šito kosminio mūsų periodo.
Tai va toks palinkėjimas, nepamesti, kai grįšime atgal į normalią būseną. Jo, nes grįžti reikės, ne? Ir pradarys šiaip bus galima. Man tai kreipiuosi į tave, na, esi mūsų diskusijų kūrybiškumo užtaisas, tai kokiegi išplauksim ir kokie galėtų būti palinkėjimai. Na, matosigi tų visų gerų pavyzdžių, tai ką galėtų? Tai jo, aš gal nenoriu tik kartotis, ką Andrius pasakė, nes man atrodo tikrai visi pamatėm, kaip greitai galima daryti dalykus ir kaip greitai keistis, tai čia turbūt Lukas yra ekspertas šito dalyko, bet iš esmės greitas turbūt esminis dalykas, kurio išmokom per visą šitą laiką, tai manau, kad artimiausiu metu to greičio tikrai nesumažinsim. Bet kalbant apie tendencijas ir ką galima pradėti matyti kaip vieną tokį dalyką, tai kad brandai pamažu pradeda suprasti, kad galbūt jie yra nevėlėti. Ir man atrodo, ką galbūt pamatysim greitų metų, tai daugiau brandų tarpusavo bendradarbiavimo, daugiau kolaboracijų, daugiau vienas kito kažkokio palaikymo, iš ko iš tų sinergijų atsiras vėlgi naujų produktų, naujų idėjų ir naujų sprendimų. Tai man atrodo, kai mąstome apie save, nepamiršim, kad dar šalia yra lygiai toks pat mažas versas ir galbūt kažką tai aš su juo irgi galiu nuveikti, tai neužsidaryti vien tik tai savo laukę. Ir manau, kad čia bus vienas iš nemenkesnių tokių pokyčių. Puikiai mintis, ačiū tau labai man, tai Lukai, kreipiuosi tada į tave, koks galbūt būtų tavo palinkėjimas verslo ir marketingo pasauliui? Aš sakyčiau, kad numeris vienas, tai nepamirškim, kad visi esam toj pačioj valtyje, tai iš to išplaukė ir žinai, aš kaip pradėjau galvot, kad dabar, kai visi negalim išeiti į lauką, tai yra vienaip, negu kad kai vienas kažkuris negali išeiti ir matai, kad visi tūsinasi laukia, o tu negali išeiti, tai gal ta situacija šiek tiek lengvina, o palinkėjimas yra tiesiog bendradarbiavimas, ką parodėm, kad puikiai galim visi kaip visuomenė bendradarbiauti, tai bendradarbiavimas tarp verslų ir tas agility, kad imkim ir darykim, o ne ilgai galvokim ir strateguokim. Ačiū to labai, Lukai. Na ir Linai, mielas mano kolega, tai kaip naujo tradicijo tokiai įvedęs esu, tai kokie būtų tavo wrap-up žodžiai ir kaip tu, kaip mano kolega, galėtų man pagelbėti vis dėlto pareflektuoti į šiandienos diskusiją, kuri, aš manau, tikrai buvo įdomi. Tai čia žiauriausia, aišku, paskutinį mane palikti. Be abejonės, nes stabdyti nereikės. Ne dėl to. Šiaip... Tai, na, net ir šiandien skaičiau naujienų portale, kad top 100 stipriausių Lietuvos įmonių, kurios išgyvens. Tai, nu, jeigu žiūrėti visą evoliucijos teoriją, nu, ne, tai banaliai skamba, bet, nu, nestipriausiai išgyveno, o, vat, kaip ir gerbiami prelegentai minėjo, lankščiausiai ir kurie sugeba pristaikyti. Tai, ir, nu, čia, vat, iš Andriaus nuskambėjo labai rezonuojantį pastebėjimas, kad organizacijos, nu, apskritai, organizacijos, kurios veikia iš metų į metus ir turi savo planus aukti 10%, 15%, jeigu tose ribose apsibrėžia ambicijos, reiškia, organizacija veikia industrijos normoje. Reiškia, tu darai viską normaliai, taip kaip visi, tik gal šiek tiek geriau, arba, nu, visi auga tokiu greičiu. Tai, o industrijos norma, jinai, nu, yra apibrėžta tam tikra teisinė bazė, tam tikrais nusistovėjusiais santykiais su vartotojais, ką tu jam parduodi ir taip toliau, jeigu tu bankas, tai tu įimi pinigus ir duodi kitam ir pavyzdys, yra moralės normos ir panašiai. Tai vat, ko labai, ką kviečiu marketingistus, aš nežinau, ar apsibrėžti kaip Voltui Disnėjui kažkokį tai vat ratuką, į kurį įlipęs jisai pabėga nuo tos inercijos ir nuo to, ką darė, ir turi galimybę vat pasinerti visiškai į verslą, vat pasižiūrėti kaip, nu vat ką aš turiu kaip verslas, nu turiu vat komandą, ką jinai sugeba, rašyti mailą, atsakyti, greitai susigaudo, ką aš turiu iš klientų pusės, turiu jų e-mailų, su jais pabendrauju, iki šiol jiem pardavinėjau tai, ko turbūt nebereikės, bet ašgi santykį su jais turiu, tai galima į savo verslą pradėti žiūrėti kaip į duomenų, į santykių verslą, ir mūsų online proveržys ką parodė, kad ribos tarp industrijų, tarp kategorijų, jos yra išnykusios. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu tavo santykiai su klientais yra geri, tu turi gerą komandą, tu gali užsiimti bet kuo, kas yra aktualu ir tą gali padaryti labai greitai. Tai vat to ir linkiu, iš esmės, nustoti galvoti, kaip išlaikyti status quo, kuris buvo,
ir greičiau su to susitaikyti ir įlipti į tą Walt Disney'aus kūrybinę erdvę, kurioje tu gali iš naujo pasižiūrėti, kas yra industrijos normos ir kurias aš iš jų galiu sudrebinti kaip verslas. Tai ir tada nu, mes turėjom dabar tokių gražių pavyzdžių, sakykim, kad pristatymo į namus maisto paslaugą nusidrėkė iš karto Voltą, kur ir tau ir majonezas, ir tas, kur net atrodo du į tiesiog segmentas senukai, maistų prekiaut, come on, prašau, žinai, drabužių parduotuvės online ir maisto produktai, ir dar higienos visokie reikmenys ir panašiai. Tai prasme, internete ribos yra tarp kategorijų išsitrynusios. Tai vat, jeigu pasižiūrėti į savo verslo kapitalą kaip santykių su vartotojais ir ką tu su jais gali daryti, tai atsiranda erdvės iš tikrųjų. Ir kas greičiausiai pristaikys, tai tas ir išliks, net ir sumažėjusioje paklausos rinkoje. Ačiū tau labai, Linai. Žiūriu į laikrodį ir suprantu, kad man atrodo, tikrai dar ne viskas yra pasakyta, bet tai, kas buvo pasakyta, tai iš tiesų yra labai svarbu. Ir dar kartą norėčiau padėkoti visiems šiandienos mūsų pašnekovom, mano pašnekovom, tai Mantui Velykiui, Lukui Ylai, Andriui Grigorjevui ir, žinoma, Linui Šiautkuliui. Gerbėmiai, galite išsijungti savo kameras, jeigu dar yra klausimų, labai prašysiu juos atsakyti. Dėkoju visiems labai, o prisijungusiems toliau tiesiog norėčiau priminti, kad Lietuvos marketingo asociacija visą balandžio mėnesį ir toliau organizuos daugybę nemokamų renginių. Junkitės, mes tikrai stengiamės palaikyti upą, stengiamės atsakyti į svarbius klausimus ir labai kviečiame prisijungti prie mūsų organizacijos veiklų. Apie viską visuomet galite sužinoti lima.lt. Na, aš Andrius Milnavičius, taip pat su jumis atsisveikinu, užtrukome, bet tikiu, buvo įdomu. Tikrai gavote daugybę gerų minčių, nebejojame, galėsime pasidalinti Andriaus frameworku. Kaip ir pasakė, dabar nebeprisiminsiu, kuris iš pašnekovų, na, kartais, kai esame situacija, kai nelabai yra ką prarasti, tai pabandykime kažką atrasti. Ir deja, džiugu, bet mūsų istorija tai tik tai stai rodo, kad visos geriausios idėjos buvo sukurtos krizių metu, nes tuomet mūsų ir tolerancija rizikai ir baimė šiek tiek dingsta. Tai dar kartelį ačiū labai ir iki kitų kartų. Dėkoju Jums.